esu viešės bendruomenės narys ir esu žurnalistas ir šių debatų moderatorius. Moderatorius iš latinų kalbos išvertus reiškia silpnintojas. Aš tikiuosi, kad tos diskusijos bus tokios gyvos, audringos, neapsnūdusios, kad man reikės jas silpninti. Su jūsų pagalba, su jūsų klausimais, komentarais, prisijungimais mes tikrai pakviesime žmonės diskutuoti tas problemas, kurias jūs savo bendruomenį matot kelt. O šių debatų tikslas yra geriau pažinti kandidatus. Geriau pažinti kandidatus. Ne iš plakatų, ne iš televizoriaus, ne iš gražių nuotraukų, bet iš arti. Vertinus, kaip jie kompetentingai pažįsta ir moka įspręsti mūsų problemas, kiek jie pasiruošia tas problemas spręsti, kiek jie argumentuoja savo pozicijas, kaip jie tą daro. Tai aš labai tikiuosi ir prašau jūsų konkrečių atsakymų, labai konkrečių atsakymų, kiek įmanoma į tuos klausimus, kurie mums iškils. O debatų taisyklės bus tokios. Pradžioje jūs pakviesiu 2 minutėm prisistatyti ir pasakyti, kodėl jūs einate į merus, Vilniaus rajono merus, kodėl jūs taip nusprendėt pasielgti ir kokias nuostatas jūs norėtumėt dar artimiausius 4 metus įgyvendinti 2 minutėm. O trumpam apšilimui aš visą laiką tokią turiu laidose, tokią trumpą sesiją, trumpų klausimų. Juos prašau atsakyti vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Greičiausiai ir geriausiai, jeigu jūs atsakote į kitą klausimą vienu žodžiu. Tai aš jūs pristatydamas, kadangi yra žmonių ir nepažįstančių visų, šiek tiek jūsų ir paklausinėsiu. Taip, pradėkim gal nuo, matau, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidatė su mumis, Aleksandra Minajeva. Aš pasakysiu, kad galiu matyti geriau. Labą. Nedidelė auditorija mato, tai aš klausčiau jūsų, Aleksandra, kokia jūsų savybė yra pati stipriausia? Siekti tikslą. Kokia pati silpniausia? Kažkur gal nuolaidžiauti. Per daug esat nuolaidi. Nu, kaip mano studentai sako, per daug gera. Atsistojus prieš viešpatį Dievą, ką jam norėtumėt pasakyti pirmiausia? Pasakyti? Tiesą sakant, net nežinau, minčių turbūt daug. Atsiprašyti turbūt už tas klaidas, kurias esu padarius. Vienu žodžiu, kas kaltas dėl karo Ukrainoje? Vienu žodžiu. Valdininkai. Ačiū labai, dėkui už jūsų trumpus, aiškius atsakymus. Ir mes turim tvarkos ir teisingumo šalia kandidatę Rimą Petrušienę. Ji yra partijos tvarka ir teisingumas Petruškienė, atsiprašau. Jeigu suklysiu, pataisykit, tvarkos ir teisingumo kandidatė į Vilniaus merus. Rajonų. Pataisykit. Aš pati taip esu pasakysi laidoje. Į Vilniaus sakė. Taip. Gerai, aš norėčiau jūsų paklausti, iš tų savybių, kurias jūs turite, ką jūs labiausiai norėtumėt savyje pakeisti? Nieko. Rolandas Paksas, jūsų partijos pirmininkas. Kuo jis jums nepatinka? Aš mažai su juo bendrauju. Negaliu pasakyti, kuo jisai man labai patinka arba labai nepatinka. Jeigu tapsit merė, iš šitų visų žmonių, ką norėtumėt savo pavaduotojui turėti ne iš partijos, bet iš šitų žmonių, kurie šalia? Vilniuje. Dėkui už jūsų trumpus atsakymus. Ačiū. Ir mes turime Vilniaus rajono savivaldybės vicemerą. Labadiena. Jis čia pakeitė merę Rekst, Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos ir politinės partijos Rusų aljansas kandidatas. Antras numeris, taip aš jį supratau. 14. A, 14, bet pavaduotojas ir taip pat sąraše esat su Lietuvos Lenkų rinkimų akcija. Gerai. Ką jūs iš to, ką turite, vertinate labiausiai? Vertinu labiausiai tai sąžinė ir krikščionius vertybės. O čia atėjau ne vietoj merė, o tiesiog jį yra dabar užimta, kad jūs žinotumėt, kaip tik dabar Šumskė, bendruomenės centro, atidarėme ceremoniją ir už tai atstovauju ją. Gerai, aš dar kartą primenu taisyklės vienu žodžiu ar vienu sakiniu dabar į klausimą. Sąžinė. Sąžinė labiausiai. Dėl ko labiausiai gyvenime gailitės? Gailiu, kad daug piktybiškumo, manau, kad ir čia bus. Esu, kaip pasakyti, nu, jeigu trumpai, tai per daug melo,
nesažiningumo. Kokios savybės jums labiausiai trūksta? Man asmeniškai. Nu, aš kaip taisyklė apie tą pagrų bažnyčią ir kunigui. Čia nemanau, kad... Taip, dėkui jums. Dėkui. Ačiū už trumpą. Čia toks apšilimui. Apšildanti grupė yra tokia. Toks žanras. Stanislavas Giedraitis, jis yra Lietuvos socialdemokratų kandidatas. Dėkui, kad atvažiavot. Ir socialdemokratai, kas geriau, Brazauskas ar Butkevičius? Su Brazausku man teko dirbti. Vienu sakymu arba vienu žodžiu. Žinoma, Brazauskas buvo lyderis ir partijos, ir valstybės. Kodėl Butkevičius jums nepatinka? Jis dar mokosi ir tobulėja. Matau, ir progresas yra jo darbe. Iš tų dalykų, pane Stanislavai, kuriuos turite, iš daiktų, ką jūs labiausiai vertinat? Iš daiktų, kurie jums priklauso. Iš daiktų, aš žinot, jeigu žemė, žinoma, negalima tą ją pavadinti vertybė, kaip pagrindinis matas, aš vis dėlto, kaip susietas su žemės ūkiu, tai aš vertinu žemę. Žemė. Ar jums teko gyvenime kada nors duoti kyšį? Gal dovanėlė ir teko, bet kyšį. Gal nebuvo tokių galimybių, gal ir nepatogų. Aš prašiau vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Taip. Ačiū pradžia. Tokia. Taip, su mumis Vilija Filipovičienė yra Darbo partijos kandidatė į Vilniaus merus. Malonu, kad atvyko. Vilniaus rajono. Žiūrėkit, visi čia suprantame, apie ką kalbam. Prijungsim dar ir jungties, kad prarajuotų. Pone, malonu jūs matyt. Viktoras Uspaskichas ar Loreta Graužinienė? Viktoras Uspaskichas. Kuo jis labiausiai jums patinka? Ryžtingumu, kompetencija ir sąžiningumu, žinokit. Jeigu iš šitų kandidatų kažkas tai taip pat taptų stipria politinė jėga Vilniaus rajone, ką iš kandidatų norėtumėt savo vicemeru matyti? Aš surinčiau konkursą. Konkurso būdu. Taip. Kokie jūsų savybė jūs labiausiai gyvenime jums kliudo? Kolegos, ačiū, patikslino, bet čia mes trumpą tokią sesiją pausime. Turbūt kitą kartą užsispyriškumas. Jums labiausiai kliūdo? Turi būti taip, kad... Taip, sąžiningai atsakiau. Taip. Jeigu netapsit Vilniaus mere, jūs, koks bus jūsų pirma reakcija kokia? Gaila. Ačiū labai, dėkui jums. Taip, mes turim čia mūsų tarpę taip pat Stanislav Tarasevič, jis yra Lietuvos Laisvės Sąjungos kandidatas į Vilniaus merus. Malonu jūs matyti, koks čia pirmas klausimas man, jūs matant ateina į galvą. Krymas, Rusijos ar Ukrainos? Iš Ukrainos. Iš tų dalykų, kuriuos jūs turite, ką norėtumėt pakeisti iš tų savybių, kurias jūs turite? Jūs norėtumėt nepasitikėti žmonės? Labiau atsargiai vertinti. Atsargiau vertinti žmonės. Dėkui, dėkui jums. Viktoras Karosas, jis yra Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų ir Liberalų Sąjūdžio bendras sąrašo kandidatas į Vilniaus merus. Ir prašau, įsikurkit Gintarui klausimai tuomet nuo... Iš kosmos ateinantis Landsbergis ar Kubilius? Geras klausimas. Gal Kubilius? Kubilius. Kuo jums konservatoriai nepatinka? Kuo nepatinka? Aš nesu... Vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Kuo nepatinka vienu žodžiu arba vienu sakiniu? Kodėl jie man nepatinka? Patinka. Sakymą, jums teko kada nors gyvenime mokėti kyšį? Duoti? Ne, aš blogai žiūrėjau visus dalykus. Neturėtumėm kažkaip tai pasižemintum, jeigu... Taip, dėkui, dėkui, Gintarai, už jūsų atsakymus. Gerai, ačiū jums, čia atvirumą pamatuot instinktyviai, intuityviai jūs galite. Aš norėčiau dabar pakviesti jūs visus trumpai dviem minutėm bendruomeniai prisistatyti. Sakant į klausimą, kodėl jūs einat Vilniaus merus, ko jūs siekiate svarbiausio,
Na ir kokia jūsų politinė darbo atvarkė, politinė platforma. Dvi minutės, Vytautas mano kaimynas stengsis laiką sekti ir jau kai tas laikas išseks jūsų, jisai tiesiog ranką iškels, kad mes matytumėm visi. Dvi minutės, tai gal pradėkim nuo jūsų valstiečių žaliųjų sąjungos kandidatė. Tai... Dar kartą prisistatysiu, esu Aleksandra Minajeva, esu paprasta dėstytoja, politikoje visiškai absoliučiai naujas žmogus. Kodėl atėjau į politiką? Todėl, kad pavargau turbūt aptarinėti valdžią, sėdint virtuvėje ir nusprendžiau, kad galiu kažką pakeisti. Tai ir bandau padaryti. Siekiai, kai turbūt daug kur jau ir sakiau, noriu matyti Vilniaus rajoną patogų gyventi ne tik mums, bet ir mūsų vaikam. Padaryti taip, kad vaikai neišvažiuotų, kad jie liktų čia, kad jie dirbtų čia, sutvarkyti tą aplinką, kad net ir iš miesto norėtų pabėgti pas mus ir gyventi rajone. Bėgti į gamtą, bėgti arčiau žemės, ūkininkauti, matau tame perspektyvą, nes visą laiką sakiau, kad Lietuva visada buvo žemdirbystės kraštas. Ir manau, kad tai reikėtų ir tęsti, ir auginti, ir daryti. Čia laikinis jaunimas jau pradeda suvokti, kas yra mūsų žemė, kas yra ūkininkavimas. Pati baigiau veterinarijos studijas. Matau, kad labai daug kas traukiasi, daug jaunų ūkininkų atsiranda ir manau, kad jiems reikia padėti. Ir taip pat ūkininkaujant mes kursim ir naujas darbo vietas su tuo susijusios. Tai tiesiog nuo širdžiai atėjau bandyti kažką padaryti. Dėstau atsinaujinčius energijos išteklius, labai gerbiu visą tą saulės energiją, viską, ką mums gali duoti gamta. Esu už tai, labai džiaugiuosi, kad priimami įstatymai, kurie nuo kovo antros įsigalios, kad galėsime skolinti elektros energiją elektros tiklams, tai yra mes galim drąsiai jau planuotis ir statytis elektrinės ant savo stogų ir neteršiant gamtą naudotis jos privalumais. Dėkui, ačiū. Kaip tilpo į dvi minutės, aš papildantį trumpą klausimą, kadangi studijavau kiekvieno iš jūsų biografiją prieš tai interesų deklaracijas, turto ir pajamų deklaracijas, kurios pateiktos VRK puslapį. Aš tik bendruomenei pasakysiu, jūs privaloma registruoti turto, turite 8000 deklaravusi pernai. Piniginių lėšų tikrai labai kukliai, 900 kažkaip labai kukliai. O deklaravot per metus uždirbusi daugiau nei 20 tūkstančių, sumokėjus 2500 mokesčio gyventojo pajamų valstybei. Ačiū Jums labai, mes vėliau sugrįšim prie debatų. Tai tvarka ir teisingumas ir jų kandidatės prisistatymas. Gimiau Lietuvos Alytaus mieste. Nuo 18 metų atvykau į Vilnių studijuoti ekonomiką. Ir baigusi Vilniaus universitetą pasirinkau gyventi Vilniaus krašte. Vilnių ir Vilniaus kraštą suprantu kaip bendrą visumą. Turbūt ir žurnalistas Aurimas ir aš irgi susipainiojau duodama interviu, kad pretenduoju Vilniaus meru. Tai nemanau, kad iš tikrųjų reikėtų Vilniaus kraštą atskirti nuo Vilniaus, nes mano nuomonė Vilniaus rajono centras yra Vilnius. Gyvenu didžioje Riešėje jau 15 metų, Parko gatvėje, mus kaimynai žino. Kartu su vyru auginu dvi dukras. Dirbau partijoje Tvarka ir Teisingumas vyr buhalterė. Politikoje turbūt kokie 5 metai, nedaugiau. Ir kandidatuoju turbūt kaip ir visi čia esantys kolegos dėl to, kad pakeisti situaciją tą vienvaldystės. Ir iš tikrųjų jūs turėtumėt, nežinau, kokias mes partijos esam, palaikyti visus kandidatus, bent jau moraliai. Dėl to, kad nėra lengva kandidatuoti Vilniaus rajone ir konkurencija nėra tokia didelė, kaip tarkim, tarp didžiųjų miestų. Dėl to, kad yra vienvaldystė, yra stipri administracinė sistema sukurta. Ir pramušti ledus be galo yra sunku kiekvienam iš tų kandidatų. Partijos programa yra tinklapyje, bet galiu pasakyti pagrindinius tokius momentus, kad prioritetas verslas ir gyvenimo aplinkos gerinimas. Šiandien, vat, kaip tik iš ryto, mes važinėjom po Vilniaus rajoną kabinti plakatus.
Tai aš kai pamačiau Raudondvarį, ne šitą, kuris šalia mūsų, o Nemenčinės pusės, tai žinokit, iki šiol negaliu atsigauti. Tai yra griuvėsiai, alkoholikai aplinkui, bedarbystė. Čia, žinokit, mes gyvenam ryšiai kaip karaliai, bet... Gerai, ačiū Jūs, dėkui iš trumpi patikslinantis klausimai apie Jūsų duomenis. Jūs esat Tvarkos ir Teisingumo partijos vyriausia finansininkė, taip, vyriausia buhalterė. Ir turit daugiau nei 1 300 000 privalomą registruoti turto ir piniginių lėšų 24 000, bet man užkliuvo Jūsų pajamų deklaracijoje. Pernai metais Jūs deklaravote, jog gavote per metus 11 000 pajamų. Jūsų mėnesio atlyginimas maždaug 8-900, taip? Tas pats klausimas jau kartojasi ir... Ne, čia ne tiek. Na, aš matau, vat, deklaraciją. Taip, deklaracija čia yra už 13 metus, ne už 14, nes kandidatai deklaravo turtą už 13 metus ir tai natūralu, nes dirbau namuose. Taip, ir Jūs uždirbat maždaug? Tiek ir uždirbau, kadangi dirbu namuose. Kita vieta man labiausiai atkreipė dėmesį, Jūs valstybei sumokėjot 0 litų mokesčių per metus 13. 0 litų čia. Nu, negali būti ten 0 litų, gal ne taip pažiūrėti. Aš Jums galiu parodyti, va, yra 0 litų. Blogai įrašyti, kad nebūtų. Na, aš nepamenu ten tų pinigų nedaug, kadangi verslo liudimas, tai kiek ten priklausė, kiek tik tai ir kiek ir mokam. Gerai. Kągi, dėkui Jums, dėkui Tvarkai ir Teisingumui, toks Jūsų prisistatymas, tuomet eikim toliau prie Jūsų ponia Česlava. Dar kartą. Gal nepasisveikinau dabą dieną, kodėl, klausimą, mes einam į rinkimus, kadangi aš negaliu atsakyti, kodėl mes einam į merus, tai pasakysiu tik todėl, kad įgyvendinant Lenkų rinkiminės akcijos nustatytą programą, savivaldybei pavyko realizuoti daugybę uždavinių. Atskiri mūsų savivaldybės pasiekimai unikalus visos šalies mastų. Dėl sąžiningo darbo, gero valdymo, ekonomiško finansavimo, išteklių panaudojimo, Vilniaus rajono savivaldybė turi mažiausią skolą Lietuvoje, vienintelėje Lietuvoje, kurie subsidijuoja gyventojams 25% išlaidų už šildymą ir 25% už šaltą vandenį. Viena iš nedaugelio atleidžia visus rajono gyventojus nuo žemės mokesčio mokėjimo, kaimo vietovėse net iki 5 hektarų, o nuo žemės nuomos mokesčio iki 3 hektarų. Per 2 kadencijas įvykdėm daug investicijų pastatyti 5 nauji darželiai, 2 ligoninės, 5 socialiniai įstaigos, daugiau negu 10 bendruomenių, daugiau funkcinių centrų, įgyvendinta 140 investicinių projektų už daugiau nei 20 milijonų litų. Rajono gyventojai moka mažiausia 35 eurai dydžio mokestį už vaikų išlaikymą darželėje. Mokestis už mokslą, muzikos arba meno mokyklos, kurie siekia tik 7 eurai, dvigubai mažiau negu mieste. Sporto užsiėmimai Vilniaus rajono sporto mokykloje yra nemokami. Naujai įsteigti taip pat Vilniaus rajono autobusų parkas pas mus. Turime gausybę planų ateičiai, sėkmingai ir efektyviai vykdysime užbrėžtus tikslus ir uždavinius. O svarbiausia, užtikriname, kad dirbsime sąžiningai, galvodami apie paprastą gyvenimą. Rajonas išsiskyrė savo dvasingumu. Krikščioniškos vertybės iškeliamas čia pirmąją vietą. Savivaldybės taryba vienbalsiai priėmė Kristaus Karaliaus intronizacijos aktą. Tai yra itin svarbu šiame dvasingumo nuosmuklo amžiuje. Ačiū labai. Ačiū Jums. Aš paprašysiu kolegos pagarbos ir dėmesio, jeigu galima, žmonės 2 minutės. Dabar mes turėsim progos irgi pakalbėti netrukus. Privalomas registruoti turtą 7 500, piniginės lėšos 50 000, gautų pajamų 50 000 per metus 13 ir 7 000 su viršų mokesčių, kaip pajamo sumokėto. Tokia Jūsų dosija visa deklaracija, kiek pateikė valstybės. Stanislovas Giedraitis, socialdemokratų, Jūsų nuostatos, su kuriam Jūs einat į merus. Esu dirbęs 2 rajonuose vadovų. Alytaus ir Mažeikių, teko statytos miestus, pramonės objektus, energetinius. Ypatingai man patiko statyti ir rast galimybių kultūros objektus statant. Teko parkus naujus kurt ir dabar gyvenu Vilniaus krašte ir savo patirtį, turėdamas jėgų ir noro, ir mūsų žinoma partiniam skyriui pritariant, aš galvoju, kad Vilniaus kraštui mano patirtis ir jėgos bus reikalingos.
Ačiū. Dėkui, kad sutaupėt laiko. Aš tik bendruomeniai pasakysiu, jog jūs esat privalomai registravęs daugiau nei už 700 tūkstančių turto, piniginių lėšų 5 tūkstančiai, gautos paskolos 350 tūkstančių, esat gavęs paskolų ir jūsų gautos metinės pajamos yra 35 tūkstančiai 12 metais, sumokėta 0 mokesčių valstybei. Kaip taip yra? Kaip taip paaiškintum? Aš manau, kad čia nėra teisinga. Na, gyventojų pajamų mokesčio, VRK puslapį, oficialiam puslapį. Patiksinti. Čia ne mano daliniai, čia yra vyriausios rinkimų komisijos puslapį ir kandidato anketa. Tai aš nežinau, galbūt, nežinau, ar klysta, bet tiesiog mes turim oficialią informaciją apie jūs ir aš deklaruoti privalau bendruomenį. Tai ponia Vilija, prisistatykit. Labą dieną, esu Vilija Filipovičinė, mane delegavo, kad iškėlė darbo partiją. Einu į rinkimus su labai gražia komanda ir labai gražia komanda būtent iš Viešės. Esu gimusi Sibire, Irkutske, grįžusi į Lietuvą 6 metų, kai reikėjo į mokyklos. Baigiau Vilniaus universiteto prekybos ekonomiką. Pradėjau dirbti pačią paprastą prekių žinovę, iškilau dar iki direktoriaus pavaduotojų, paskui dirbau versle. Noriu pasakyti, kad kadangi šeima atsikėlė iš Rusijos, mes Vilniuje neturėjome nei giminių, nei pažįstamų. Taip kad nei gelūdėčių, nei tyčių, nei tėtų neturėjau. Viską reikėjo pasiekti pačiai. 10 metų. Jau beveik esu darbo partijoje, 5 metai esu partijos pirmininko pavaduotoja, esu Vilniaus rajono skyriaus pirmininkė darbo partijos. Ir esu dirbusi taryboje, išrinkta į Vilniaus rajono tarybą ir paskui dabar išrinkta dirbu Lietuvos Respublikos Seimo nariai. Tokia trumpa dosija. Dabar, kodėl aš ir veduosi savo komandą į tos rinkimus, nes 20 metų, aš manau, kad rajone valdžia užsistovėjo, mes turime savo pasirengę ir švietimo programą, mes manome, kad valdžia turi būti vienodai teisinga absoliučiai visų tautų atstovams, tiek lenkam, tiek lietuviam, tiek rusamiliui. Ir taip toliau, ir žiūrėti bendro žmonių intereso, neskirstant pagal tautybę. Aš matau labai daug spragų investicijos programoje, tai yra rajonas neturi vizijos, koks jisai turi būti, sakykime, 23 metais, nes jeigu vizija ir suformuota, tai visos programos nerodo, einama tik tai socialinė linkme ir kas labiausiai man nepatinka, tai Vilniaus rajonio politika vedama taip, kad pinigai yra lėšos, ką mes turime biudžete pravalgoma, o ne investuojama, kad gautume kažką tai įdėti. Dėkui Jums, aš tik tai papildysiu, matyt, galit patikslinti, Jūs vieną turbūt turtingiausių kandidačių, Jūsų turtas siekia daugiau nei 7 milijonus privaloma registruoti turto ir yra vertybinių popierių, yra suma, man atrodo, daugiau nei 1 milijonas, kiek žiūriu, čia 0 prirašyta ir žodžiu, dirbat per metus 122 tūkstančiai pajamos Seimo nario, čia atlyginimas matyt metinės ir 18,5 tūkstančių. Turi dar pajamų iš akcijų. Ir 15% pajamų mokesčių reikia priklausyti. Dėkui, dėkui, da, protas aš šiek tiek. Skaičiai labai dideli, tai sunku pasigauti. Prašau. Labą dieną, dar kartą šis ministras pasveikšti Lietuvos Laisvės Sąjungos liberalai, nes yra kiti liberalai. Esu žurnalistas, bet pagal savo ideologiją, pažiūrės, aš prigimties esu liberalus žmogus ir todėl būtent pasirinkau šitą jėgą, nes nuo 10 ar daugiau metų buvau šalia ir bendradarbiavau su ta jėga. Dabar, kaip žurnalistas, man labai daug tenka dirbti su žmonėmis, susitikinėti, nes aš pastebėjau vieną dalyką, kad jeigu žmogui iškyla problema, jisai dažnai kreipiasi ne ten, kur tą problemą galima spręsti, pavyzdžiui, savivaldybė, seniūnija, į prokuratūrą, į policiją arba į vyriausybę. O būtent eina pas žurnalistus, nes žino, kad ten, kur tą problemą galima išspręsti, jisai neras pagalbos. Ir tada
Dažniausiai vietoj rašyti straipsnį apie tą problemą tenka tiesiog žmogui atstovauti jo interesams ir padėti žmogui. Todėl, kodėl einu į rinkimus, būtent dėl to ir manau, kad pirmas dalykas, kuris šiemet yra, tai yra, kad žmonės galės tiesiogiai rinkti merus. Nebus jau taip, kai po rinkimų susidarys kažkokia koalicija, arba vienbalsiai, ar dauguma priims ir primes žmonėms vadovą, merą ir tam žmogui liks tik girtis, kad mane išrinko. Kokia mano rajono vizija? Mano rajono vizija tai yra, turi būti pats geriausias rajonas, todėl kad turi daug galimybių, nes yra sostinės rajonas. Visame pasaulyje sostinės rajonai yra bent vieni iš geriausių šalyse. Todėl mano vizija yra tokia ir aš garantuoju, kad po 4 metų mes labai atsitikai artėsim prie tos tikslos. Taip, tai buvo Lietuvos Laisvės Sąjungos liberalų kandidatas. Minėjote, esat žurnalistas, kurjerį Zelenskį žurnalistas ir jūsų privalomas registruoti turtas siekia 124 tūkstančius, piniginių lėšų 800. Bet man irgi labai viena eilutė įdomiai pasirodė, jūs per metus, čia 13 metų išrašas yra, uždirbot per metus 8 tūkstančius litų, per metus, taip. Taip, mažok. Nes žurnalistai daug neuždirba, ypač tautų žmonių redakcijose, kur jiems... Tai kiek čia per mėnesį moka? Aš nedirbu, kur žurnalistai turiu savo viešai įstaigą ir bendradarbiavimą. Jie, kadangi daugiausia pasiūlymų tik tiek, kiek galiu. Gaunu dabar 680 rankas. Tik tai, 680? Taip. Ir pragyvenat? Ne, mes turim pragyvenat. Aš pensiūną išleidžiu apie 4 metus. Aš turiu kitokią šeimos situaciją, nes pas mane yra vaikų šeima ir vienas vietas yra neįgalus, tai mes turim kažkokių kitų pajamų. Pajamų ir turim laidėtis. Ai, nes dar eilutė yra gyventojų pajamų mokesčio, jūs taip pat deklaruojat sumokėjęs lygiai nulį. Kaip 3 vaikų tėvas, tiesiog tas neapmokestinimas minimas, jie eina į tą mano atlyginimą visą. Tiesiog aš, nu, privalau mokėti. Nemokat mokesčių? Kai buvo geri laikai, mokėjau, tai turėjau. Supratau. Na, įdomu. Ačiū labai. Ačiū Stanis labai jums. Gintautas Karosas, liberalų ir Tėvynės sąjungos bendras sąrašas. Gintaras Karosas, mūsų koalicija vadinasi kartu už pažangą Vilniaus rajone. Na, aš esu Vilniaus rajono gyventojas, esu gimęs Vilniaus rajone. Tai, aš nežinau, čia vienintelis gal toks, bet tas ne tiek galbūt svarbu. Na, visa mano veikla yra susijusi su rajone, su Vilniaus rajonu. Aš dar labai jaunas būdamas pradėjau kurti iš tokio apleisto miško Europos parko, po to po 20 metų Liubavo dvaro muziejų, ten tokį paveldo objektą pradėjau įgyvendinti. Na, tie projektai tose srityse, kuriuose dirbu, iš tiesų jos yra gana plačios ir na, jeigu faktais paėmus, tai viena pirmųjų, gal pirmąją, tai iš tiesų Vilniaus rajone su nevyriausybinė, nesiekiančia organizacija įkūręs, tai pirmą nevyriausybinį muziejų. Na, iš tiesų daug dalykų, kuriuos teko daryti, tai buvo na, pirmą kartą Lietuvoje ir na, kartu mano veikla vėlgi, kaip minėjau, ir susijusi su tais investiciniais projektais, paveldo atgaivinimo, kartu ten gal apie 30 kažkur tarptautinių projektų esu inicijavęs, įvykdęs, tai iš tiesų tie visi dalykai, kuriuose srityse dirbau, na, paprastai jie būna įvertinami ar prizais, ar kažkokiais tokiais dalykais, jie iš tiesų prie tokių geriausių. Tai va, o kodėl aš atėjau, aš tiesų politikoje neatėjau, aš jau dalyvauju jau pusantros kadencijos, esu Vilniaus rajono tarybos narys, o kaip tapau kandidatu į merus, tai iš tiesų tos mintis, na, ne aš, kaip sakyt, sugalvojau, bet visiškai ne tų partijų, kurių dabar esu koalicijos atstovas, atsirado tokie siūlymai narių, kad aš tapčiau kandidatu į merus ir
tos idėjos kažkaip sklandė iš šono ir po to supratau, kad ko gero esu ta asmenybė, kuri galiu apjungti tas išsiskaidžiusias partijas, kurios esant vienvaldystėje Vilniaus rajone, iš tiesų galėčiau jas apjungti bendram tikslui. Taip, tai ačiū labai, ačiū už tas dvi minutės, jūs ar tik 4 milijonų privalomas registruotas, aš žiūriu, nepartinis esu, jo. Ai, nepartinis esu. Jo, esu nepartinis. Tai privalomas turtas ar tik 4 milijonų, piniginės lėšos 230 tūkstančių ir gautų pajamų per metus 54 tūkstančiai, sumokėta mokesčių valstybei 13 metais daugiau nei 8 tūkstančiai. Bet tokia oficialiai. Jo, viskas teisinga, aš tik tai noriu pasakyti, kad nekilnojamas turtas tai yra susijęs su vienu to projektu, Liubavo dvaro atgaivinimu, reiškia, būtent tai, kadangi teritorija buvo sovietmečių išskaidyta ir po to į sklypelius ir po to restitucijos būdu aš atgavau ten daug tų sklypų ir dėl to tas mano turtas yra toks įspūdingai didelis. Iš tiesų tai yra projektas siekiantis vėl atgal apjungti tą Liubavo dvaro sodybą su aplinkinėmis teritorijomis. Tai čia kultūrinis projektas. Ačiū. Dėkui. Aš dar labai trumpą uždarą klausimą jums visiems. Jeigu netapsit merais, kas iš jūsų neis į tarybą, na, neis į tarybą iš principo? Jūs neisit, kas? Nes aš nekandidatuoju tarybą. Supratau, jūs tik į merus. Ar yra tokių dar šalia mūsų, jūs taip pat, jeigu tik į merus, kad irgi aišku būtų bendruomeniai, jūs tik į merus, nėra daugiau tokių variantų, jūs eisit visi kiti į tarybą, jeigu praeisit. Nepaliksit ant ledo žmonių kandidatuodami čia. Gerai, debatai iš dviejų dalių. Pirma dalis, kadangi mes esam Riešiai, Riešės bendruomenė organizuoja šiuos debatus, jie bus apie Riešį, labai natūralu, kadangi čia bendruomenė gyvena ir pakankamai skaitlinga. O antra dalis apskritai apie Vilniaus rajono problemas ir jų sprendimo būdus. Ką jūs matot keistino, ką jūs matot blogo ir ką siūlytumėt keisti. Tai atsakymui paprašyčiau vieną minutę. Jeigu iš komandos yra kas nors keliais sakiniais papildyti, vardinkit, iš salės gali papildyti konkretų klausimą. Pirmas klausimas, kurį Riešės gyventojai parašė Facebook'u man kaip moderatoriui šiems debatams, buvo darželis Riešėje. Riešės tema pirma, darželis Riešėje. Žinoma problema, nereikia pasakoti, yra žmonių daug daugiau negu vietų darželyje, vaizdžiai kalbant. Ką jūs konkrečiai, labai prašau konkrečių atsakymų, šios problemos sprendime padarysite? Kuo jūs galėtumėt bendruomeniai konkretaus įsipareigoti, ar niekuo negalėtumėt įsipareigoti? Pradėkim gal nuo socialdemokratų. Jūs antras numeris ir važiuojam tada. Susipažinau su ryšiais gyvenimite šiomis dienomis, su taip daugiausia praleidavo į ūkį ir Europos geografinį centrą. Šią kryptimį, žinoma, Riešė yra apleista, trūksta šalygatvių, apšvietimo. Vaikų darželis, taigi pastatyti reikia, jeigu būčiau išrinktas. Jūs statytumėte darželį? Žinoma. Iš kokių lėšų? Yra Europos Sąjungos, yra rajono, yra biudžetas. Aš nemanau, kad čia yra problema pastatyti darželį. Na čia vat kaip tik tai vandens telkinį labai apleista jo teritorija ir matosi vanduo nėra švarus, o kodėl nepadaryti gražius pliažus, sėti, turint tokį vandens telkinį. Aš atsiprašau, darželis. Pirma tema, tai, jūsų darželis pastatytas. Bus pastatytas. Jeigu būsiu išreiktas, nebijau. Gerai, dėkui. Kolegos, o kiek vietas darželis? Gerai, kiek reikia? Kiek reikia? Jauno šeimas, kurios kaip tik tai su vežimėlis, tai viena iš aktualiausių problemų darželių kėlė. Labai teisingai iškėlė. Tai čia žmonės kėlė ir aš tik juos papildydamas Lenkų rinkimų akciją. Darželis Riešėje. Kada bus? Atsakytami į klausimą, darželis Riešė, tai jau ponas Zirnys, bendruomenės pirmininkas, juos paminėjo nesumeluot, kad savivaldybė jau skyrė, jau suplanuoti tam biudžete, 500 rytų pradžiai, o 1000, atsiprašau, taip. Ir galiu pasakyti, kad dar pas mūsų yra programoje įtraukta riešą senų vaikų darželio pastato renovaciją. Ir kaip jau minėjau, irgi, kad liečia darželis, aš suprantu, kad bendruomenė jūsų labai svarbu, bet dar pakartosiu, kad sekiant įtenkinti rajono
gyventojų poreikius, ypač jaunų šeimų poreikius, auginti savo vaikus Vilniaus rajone, pastatyti 5 nauji vaikų lopšeliai darželiai – Lavoriškėse, Rudomynai, Neminčinėje, Mickūnuose, Vėženiuose. Naujai pristatytose vaikų darželiuose įsteigta 18 iki mokyklinio ugdymo ir 7 prieš mokyklinio ugdymo grupės. Nes kiekvienoje beveik mokykloje dar nulinės tos pradinukų. Gerai, minutėlę, aišku. Dėkui, ar turit patikslinančių klausimų pasiūlymų? Trumpu. Vicemeras pasakyti, kiek eilėje dabar yra vaikučių ir kiek bus vietų šitame darželėje? Kiek žinau, apie 70-80, nedosimėlaut, čia yra dalyvauja mūsų vedėja švietimo, apie 80 vaikučių. Bet esmė tokia, kad čia ne miestas, kadangi sunku dabar jūs buvo pasiūlymų. Tokie, kad įvesta iki bendro registraciją ir taip toliau. Taip, pas mus yra, pavyzdžiui, viena kita vieta laisva Buivydžiuose, bet jie, jeigu jis turi, tai galite vesti, bet man atrodo, kad ir jums patiems neapsimoka. Mes stovėjom į lėjį, aš žinau šitą istoriją, aš asmeniškai stovėjau į lėjį, mes susirašėm 105, po maždaug 6 metų mums paskambino, kai jau vaikas į mokyklą, kad gal... Į mokyklą. Eilučių žymiai mažiau negu miestai. Čia tikrai. Ir miestas sugebėjo tik 2 darželius pastatyti, mes 5 naujus kaip... Gerai, dėl darželių, dėl darželių, po vieną neko, po vieną klausimą. Čia jūs labai dažnai girėtės 5 pastatyti darželiai, tik tai būtų toks prašymas, kad jūs pavardinkit ir kokią kalbą tie darželiai buvo veikę šiuo metu, tie naujai jūsų padaryti darželiai. Aš esu kuratorės tų ūkinių reikalų, tai nemanau, kad čia ir vardinti reikia, kadangi kiekvienam vaikų darželį yra įsteigtos. Ir lietuvių, ir lenkų, pagal poreikį per vidurkį mes tengiamės, gal šiek tiek gali būti procentaliai daugiau lenkų, kadangi ir lenkų gyvena daugiau negu 60%, tai čia normalus dalykas. Tai mes specialiai niekada nestatom tokio tikslo, kad būtų kuo daugiau tik lenkų, jokių būdų. Mes žinom bendrą eilę, kiek yra poreikis. Gerai, gal iš kandidatų kas nors norėtų dar prisijungti prie diskusijos, gal darželių. Gerai, jūs dėl... Palaukite, jūs žiūrėsimis buvo atrylėta, davysiu tarsi. Žiūrėkit, norėčiau paklausti tokio dar dalyko. Ar galit pasakyti visiems, kad ne kartą neraginat lietuvių, rūsų, baltarūsių šeimų eit į lenkų grupės darželėse naujose pastatytose? Prisiek, galit taip prieš... Prisiek, čia nemanau, kad čia man reikia prisiek. Ačiū jau atsakyti. Galiu pasakyti tik tiek, kad jokių būdų ne. Mes niekada neskirstum lenkų, mums svarbiausia Lietuvos Respublikos piliečiai. Ir nekurkim čia tos problemas, kur jos nėra. Aš asmeniškai žiūriu vienodai, ar lenkas, ar lietuvis, ar rusas, visus mes vienodai gerbim. Ir to labiau visada sprendimai yra viši ir galima visada, ir tarybos posėdžiai vyksta labai sklandžiai. Gerai, ačiū, prisijungit kiti kandidatai. Aš norėčiau pastebėti iš tiesų, kad... Prisėskit, čia nereikia to oficialumo, prisėskit. Na tai iš tiesų yra labai opi problema, yra apie 700 vaikų eilė Vilniaus rajone laukia į darželius ir taip pat yra visi lietuvių kalbos darželių, o čia yra tas dalykas labai yra politizuotas, dėl to, kad norima, kad negalėtų tėvai leisti vaikus į Vilniaus rajone į darželius ir jie būtų priregistruoti Vilniaus mieste ir tokiu atveju gaunasi, kad tie rinkėjai negali balsuoti ir tie, kurie nebalsuotų už lenkų rinkimų akciją. Taigi tas dalykas supolitizuotas ir dėl to čia manau, kad tas aspektas politinis, kur nereikėtų kišti iš švietimo iki mokyklinio ugdymo tų dalykų ir, na, jeigu... Jeigu jūs tapsit meru. Ne, tai be abejo, tai pirmiausia tie dalykai, kas sukuria tą takoskyrą tarp tautybių, tai yra neskaluotinas, nereikalingas dalykas ir vengtina to daryti. Tikrai reikėtų pirmiausia tą išgyvendinčiau iš savivaldybės. Ir visi mes čia esame Lietuvos piliečiai, visi vienodi. Gerai, kad nebūtų diskusija tarp dviejų, prisėskit ponai darbo partijos poziciją dėl darželių. Jūs atsakysit, bet dar daugiau papildys gal žmonės nori. Aš norėčiau patikslinti vicemerą, dabar 52% lenkų tautybės žmonių gyvena Vilniaus rajone. Ir darbus, numerį būkit tik jau, kuriuos pristatote, tai pristatote tos savo nuveiktus darbus už 20 metų, ką padarė, to visi galvoja, kad už 4 metus. Tai yra kadencija. Dabar aš daryčiau... Dėl darželių ką daryčiau? Taip, aš dėl darželių ką daryčiau. Ir konkrečiai kalbant apie šitą klausimą, tai yra apie riešę centruonę. Tai pirmiausia,
seniūnijos darbuotojai man turėtų pereiti visą viešį ir sužinoti, kiek šeimų yra, kurių vaikai eina į Vilniaus miesto darželius ir nusistatyti tikslų skaičių, kiek tų vaikų reikėtų čia į darželį. Kodėl? Todėl, kad pagal tą nustatytą, aš galvočiau toliau, ar tą darželį panaudoti, kaip sako, 500 tūkstančių yra numatyti. Tikrai padėčiau numatytus tos pinigus į darbą ir padėčiau nustatyti, bet galbūt darželį reikėtų ne 100 vietų, gal reikėtų 150 ar 200. O tikslas čia gaunasi dvejokas. Pirmas dalykas, kai visiems mes gyvename čia ir turime čia gyventi, puoselėti savo kraštą. Antras dalykas, tie gyventojai, kurie yra prisiregistravę Vilniuje, čia jau ekonominė pusė, jie moka mokesčius Vilniaus mieste. Tai persiregistravę į Vilniaus rajoną, jie mokėtų mokesčius čia ir mes su laiku pasistatę dabar darželį ir brangesnį, su laiku tos pinigus atsigautumėm ir turėtumėm kitom reikmėm. Kitos partijos kaip šitą sprendimą darželių problemą spręstų? Jis po truputį sprendžiasi, tik dienės savivaldybės dėka, tarkim, mūsų parko gatvėje, aš mačiau, po šių metų įsisteigė privatus darželis, tai yra žmogus turėjo didžiulį namą ir jį matomai ar pardavė, ar išnuomojo būtent darželį. Tai aš manyčiau, kad privačiuose namuose steigti darželius tokiuose rajonuose kaip Didžioji Riešė yra gera iniciatyva. Vienintelis dalykas, kuo reikėtų pagelbėti, tai kompensuoti privačių darželių šeimininkams nuomos mokestį arba suteikti patalpas už simbolinį mokestį. Dar yra irgi Kaune taikoma praktika, Kaune būtent, kad kompensuoja iki 100 eurų šeimoms išlaidas vaikų vedimo į privačius darželius. Taip, tarsi krepšelis turi vaikas krepšelį, kurį gali nori privatų, nori varžyti. Tai jūs šitą irgi praktiką įdėptumėt. Kiek pareikalautų tai savivaldybės pinigų? Tikrai neturiu skaičiavimų, reikėtų suskaičiuoti vaikus ir pasižiūrėti, nes aš manau, kad tokius skaičius gali turėti tik pati savivaldybė, kadangi daug informacijos mes nematom ir negaunam. Ar jūs esat susirinkę kaip kandidatai visą, sakykime, ūkinį balansą savivaldybės? Ūkinį balansą, šiuo laiku, šiuo metu nėra finansinės ataskaitos dedamos į savivaldybės tinklapį, buvo jos įdėtos 11 metais. Aišku, tos ataskaitos nėra suprantamos kiekvienam žmogui, dėl to, kad ten yra finansinės profesionalai. Ataskaitos skirtos profesionalams, bet aš 11 metais nepatingėjau ir tas ataskaitas sudėjau į diagramas. Tai yra gavau, kiek gauna pinigų savivaldybė ir kokiam reikmėm išleidžia. Taip, ir kas gavos? Ir gavosi, jeigu taip labai jau supaprastintai kalbant, tai iš esmės savivaldybė gauna lėšas dviem funkcijom vykdyti. Tai valstybės deleguotom ir savarankiškom funkcijom vykdyti. Valstybės deleguotos, tai tokios, sakykime, kad seniūnijos, ten visokios socialinės pašalpos. O savarankiškas funkcijas įeina, tarkim, kad ir tas pats kelių remontas arba tiesimas. Tai ir pasižiūrėjus išlaidas gaunasi tokia situacija, čia grubi be abejo, labai grubi. Bet sutikčiau su ponios Vilijos pasakymu, kad iš esmės dauguma pinigų yra pravalgoma. Tai yra savivaldybė sunaudoja tuos pinigus pačios savęs išlaikyti. Gerai, bet tuomet aš kitų kandidatų. Tai kokios yra, ūkinė prasme kalbant, kokios didžiausios eilutės savivaldybėj išlaidų Vilniaus rajono? Tai yra švietimas, jos yra tokios kaip ir valstybės funkcijos deleguotos. Švietimas, socialinės sritis, darbuotojų išlaikymas. Remontam ir investicijom praktiškai nėra tų lėšų, arba jos labai simbolinės. Gerai, dėkui jums. Kolegos, klausimai buvo Vytautas. Aš noriu patikyti klausimą, per kiek metų jūs pastatėte tuos 5 darželius? Per 4 ar per 20? Ir kiek vietų iš viso tuose vaikų darželiuose yra?
Teisinga pastaba, kadangi čia 10 metų nuo to mes padarėm tą analizę, kadangi buvo galimybė pasinaudoti Europos lėšos. Už tai mes vedam tą ataskaitę. Tuo labiau mes esam valdžioj 10 metų, kaip pasakiau, daugiau esam valdžioj, bet įmam tos Europos lėšos ir už tai gali būti ir ne už 4, galiu pasiruošęs esu. Aš turiu papkį, jeigu jums labai reikia, tuoj aš ištraukiu save ir tas papkį pasakysiu, ką konkrečiai mes esam padarę už 4 metus. Mažai to, padalinčiu visiems, kas nori, čia tu mes turim salį, jūs galit paimti tos mūsų ir ataskaitą, ir mūsų planai, ir viską jūs matysit. Mes tikrai esam padarę nemažai ir sakom patys savo, kad ačiū Dievui, kad mums tai pasitikė. O kas galvoja kitaip, čia jau jūsų problema. Gerai, žalieji ir dar Laisvės sąjunga norėjo dėl darželio poziciją. Nu, pirmoje lygiai turbūt aš būsiu biškiai išskirtinė dėl darželio. Darželių reikia, tikrai reikia, bet išnagrinėčiau, kur yra kokie darželiai. Ir galbūt variantas nestatyti naują, o tam, kad sumažinti išlaidas išlaikymų darželių, ten, kur įmanoma, bandyti daryti priestatus, renovuojant pastatus. Tai yra didinti, plėsti darželius. Tai kainuotų kur kas pigiau. Priedas mes padarytumėm ir pastato renovaciją ir galėtume taupyti lėšas. Naujai pastatytas pastatas galbūt geriau, bet tai yra kur kas brangiau, nes ir vieta, ir projektai, ir planai naujam pastatui bus kur kas brangesni, negu mes darytumėm ir projektuotumėm toj pačioj vietoj. Priestatus kažkokius, ar tai daleiskim antrą, trečią aukštą iškeltumėm ant to pastato, renovuojant. Ir tai būtų vienas iš sprendimų. O dar norėčiau pasakyti apie privačius. Taip, aš girdėjau, privatus darželiai kompensuoti, taip, nu, būkim biedni, bet teisingi. Privatus darželis tai yra verslas. Yra žmonės, kurie sau gali leisti vesti į privačius darželis. Ir jeigu yra poreikis tame kažkokiame rajone, kur yra žmonės, kurie gali sau leisti mokėti už tą darželį, prašom, steikitės. Tai naujos darbo vietos, tai yra verslas. Bet kad kompensuoti, nelabai sutikčiau. Gerai, ačiū. Ir aš norėčiau dar trumpam, nereikia? Gerai, liberalas, Laisvės sąjunga. Šitą dėl darželių, tai aš, ponia kolegė, pasakė Kalno pavyzdį, kad galime pritaikyti Vilniaus rajono, bet pas mus yra programoje įrašyta, kad kiekvienam vaikui Vilniaus rajono gyvenančių vaikų užtikrinsime vietą Vilniaus rajono savivaldybės mokyklinėje įstaigoje arba refinansuosime vaiko buvimą išlaidos privačiose įstaigose. Ir čia yra, man atrodo, pirmas ir greičiausias būdas išspręsti dabartinę problemą, nes privačios įstaigos, privatus darželiai gali žymiai, kaip jūs minėjot, kaip verslas jie suinteresuoti, žymiai greičiau gali įsteigti, nes, kaip matom, pastatai yra kur, kai kur didžiulė, namai, ir galima steigti ir savivaldybė gali prisidėti refinansuojant to vaikų buvimo darželėje. Kad rėšiai darželis reikalingas, tai aišku yra klausimas nediskutuotinas ir pirmiausia valdžia jau seniai kurėjo pasirūpinti, nes puikiai taryba žino, kiek per metus, per mėnesį patvirtina detaliųjų planų ir žino, kiek namų bus pastatyta. Tai jau iš anksto galima buvo numatyti, kiek čia gyventojų gyvens. Ir spręsite problemą. Dar vienas yra klausimas, labai svarbus. Čia buvo paminėta pusė milijonų, kad jau skirta, bet aš manau, kad čia yra tik tai prieš rinkiminiai pažadai, nes po rinkimų tikrai tas dalykas nepavydžiasi. Aš manau, kad Vilniaus rajono, dabartinė Vilniaus rajono valdžia žiūri į tą Riešius kaiminę rajoną, kad nu, trūkdo, nes jie gal galvoja, kad greičiau, vėliau ar greičiau jūs vis tiek pateksite į miestą, aš tegu miestas sprendžia jūsų problemas, o mes tik tai kiek išgalim, kad pateks. Kolegos, tai dabar, palaukit, yra, sekundė, yra sprendimai, kurie aš norėčiau uždarinėti klausimą labai aiškiai. Kas iš jūsų pasisako už naujo darželio statybas? Pakelkit rankas. Nes čia buvo keli sprendimai. Kas už naujo darželio statybą? Prieš, už, nu, taip, taip,
Viešiai, naujo darželio. Patiksinti. Kolegos, dabar ačiū. Dabar kas už tai, kad būtų sprendžiama kitais būdais? Priestato arba krepšelio būdu, ką sakėt? Visus būdus. Jūsų. Kas yra tarybos? Žinoma, galima visus, bet aš sakau, kad šiuo atveju, na, du sprendimai kažkaip tai, vat, ar naują statyt, nebus prioritetas, nes jie abudu kainuoja kaštus tie sprendimai, vienas ir kitas, ir į kurią pusę mums reikia prioritetą. O naują pastatysim, tai praėjus laiką, o tos privačius jau dabar galime. Tai tarpinis sprendimas, būtų šitas nutraukti, nutraukti po to finansavimą ir perstatyti. Gerai, bet niekas neatsakė, kiek tai savivaldybėj kainuotų Kauno modelis. Nes, pavyzdžiui, Vilniaus miesto savivaldybė, aš klausiau Zuokui, sako, mums apie 7 milijonus per metus kainuotų šitas sprendimas. Aš norėčiau Vilniaus rajonui, kiek konkrečiai kainuotų? Privatus darželiai turi likti privačiais, o tie pinigai, kurie ateina į biudžetą, iš jų galima statyti jų savivaldybės. Aš gal atsistosiu sien, dėl darželio labai paprastai yra. Kadangi tenka darbuoti su tais darželiais, Lenkų rinkimų akcija ir dabar neatsakė ir neatsakys į klausimą, kai klausiau šito. Nu, man stosiu. Gerai, Jonas, jo. Čia trumpai visą dėlę konkrečiai. Tai va, labai paprastai yra. Ši čia yra va, nuo tarybinių laikų tuščias darželio pastatas, o čia už tų namų. Nuo tarybinių laikų savivaldybė nedaro. Toliau, prie bažnyčios, kur išėjo lietuvišką mokyklą, darželis yra pustuštis, pusė vaikų te užima. Ten reikia vietas, tik reikia trupučiuką padažyti, gal net ir pats tėveliai pasidarytų. O kodėl nesprendžia? Savivaldybės reikia klausyti, Lenkų rinkimų akcija. Kodėl? Atrodo, jūs... Todėl, kad yra lietuvių kalba darželis ir viskas. Jo, labai paprasta, nes daro tik tais iš tų vat, paminėtų darželio, čia irgi klausia ir visi žinom puikiai, čia jokia paslaptis. Vienintelis Avižieniuose darželis, kuris buvo pastatytas grupė lietuvių kalba. Ir buvo labai paprasta Avižieniuose. Buvo dvi grupės, viena lietuvių, kita lenkų. Į lenkų kalbą dviejų vaikų trūko grupėje, o į lietuvišką buvo eilė 240 vietų. Papildomai pastatė dvi grupės, nu į vieną iš karto kiek pateko jau ten, o į kitą atėjo daug žmonių, kurie norėjo vaikus savo leisti lietuvių kalbą, bet atėjo į lenkų kalbą. Nu ir dabar ten vyksta visokios diskusijos ir tai toliau. Dabar dar vieną dalyką. Švietimo ir mokslo ministerijoje dirbu, dar trupučiu aš pasakysiu. Nuleiskit dar. Jūs minutėlę gavot rašų. Dabar atsakys. Jo. Aš labai... Minutė, aš sakiau, ir konkrečiai klausimą atsakinėjau. Aš labai trumpai atsakysiu į klausimą, ponas Vasiliauskas. Ponas Vasiliauskas, jūs buvęs apskrities viršininkas. Ir ar jūs galite dabar, žiūrėdamas žmonėms į akį, pasakyti, kiek mūsų Vilniaus rajono savivaldybė kreipėsi dėl Mickūnų žemės sklypo skirimo? Tos pačios Avižienius, galiu pasakyti. Irgi buvo tai. Kokia jūsų buvo reakcija? Temit kaip gumą. Ir kas liečia naujų statybų, tai turėkite minį Vilniaus rajono savivaldybė nedisponuoja žemė. Tai mums dar yra toksai dalykas. Yra žemėtvarka ir mes daug turim ir nu, yra tokių ir dabar matyti, nežinau, čia negaliu dabar konkrečiai vietovės išvardinti. Esam parašęs žemėtvarkai užklausą ir iki šiol nesam gavęs atsakymą. Yra minčių pas mus statyti naujų darželių, bet dėja ne visada tai išeina. Gerai, ačiū. Ačiū darželiams gana laiko, nebent vienas paskutinis klausimas, Gražinos. Aš tai galiu paklausyti, nuo bendruomenės atstovas, narėtas bendruomenės, man tai vat, būtent valdančiai koalicijai, reiškia, kaip jūs galite spręsti darželio problemą, jūs sakote apie vaikų laukiančių eilę, aš nežinau, 5 kartus mažesnis skaičių, negu tai iš tikrųjų yra. Gražina, aš norėčiau jūs patikslinti ne valdančiai koalicijai, o valdančiai partijai. Taip. Nes koalicijos nėra valdančios. Aš atsakiau tą klausimą. Jūsų bendruomenės lėšai apie 80 vaikų daug į vaikų darželį. Matot, kolegos, yra problema, Gražina, aš ją puikiai suprantu. Dalis žmonių net nesiregistruoja, žinodami, kad tokia eilė yra. Taip, vat ką ponia sakė Vilija, kad mes nežinom realaus poreikio, nes ne apie žmonių, kurie galbūt sprendžia kitaip savo problemas. Per auklės, mamas ir kitais būdais. Kągi, dėkui jums už darželį, atrodo... Tai aš vainu vieną tokį, kaip tarybos narys. Reiškia, paminėjo valdančioji dauguma, kurie deklaruoja visai Lietuvai, jie vienasmeniškai subsidijuoja šilumą ir vandenį Vilniaus rajono gyventojams. Šalia valstybės, jie tam išleidžia 4 milijonus. Reiškia, tai aš įdarau pasakyti, jeigu mes jau bent jau šiai dienai žinom 700 vaikų, laukiančių Vilniaus rajono eilėje,
paėmiau ir paskaičiau, 500 litų vaikui paėmė ir nesubsidijuodami šilumos, kiekvienam vaikui privačiam darželiui galėtų skirti 500. 476 litai. Viskas, 700 vaikai iš 4 milijonai kas metai. Ir 700 vaikų. Gerai, bet vaikai turės darželį. Paskutinis darželių tema, replika paskutinė pusė minutės. Kalbant apie subsidijos, tai turėkit omeny, kad mes subsidijuojam būtent tiem žmonėms, aš suprantu, jums gal mažiau aktuali ta problema, kadangi rėšės, didžiausias rėšės gyventojas, jūsų bendruomenė, šiek tiek esi turtingesnė. O apie subsidijos aš sakau, kad pas mus yra daugia vaikų šeimų, pas mus yra invalidų, pensinio amžiaus labai daug, vienišių žmonių taip toliau, mes privalom jiems kompensuoti už vandenį, už šilumą ir viską kitką. Kolegos, noriu sukti mūsų debatus nuo darželių. Nuo darželių sukamės. Nuo kandidatų vėlgi gal iš šitos pusės pradėčiau. Gintautai, kaip jums atrodo, kokia yra pagrindinė problema šiandien Vilniaus rajono valdymo problema pagrindinė? Keliais sakiniais. Pati pagrindinė problema. Gintaras. Gintaras, taip. Na, problema yra, kad visos rytis iš tiesų, kurios vienai parkėtai paliečia gyventojus, jos yra politizuotos iš esmės. Ir tai yra pagrindinė problema. Tai yra dėl to, kad ta problema jau slypi pavadinime Lenkų rinkimų akcija. Nu, tai jeigu įsivaizduokit, jeigu aš sukurčiau partiją ir pavadinčiau ją Lietuvių rinkimų akcija, koks tai būtų skaldymas ir koks tai būtų krūvis. Bet tikriausiai ne aš neišdrįščiau, nei kas kitas neišdrįstų to padaryti, bet pas juos kažkaip yra tokių drąsuolių ir jie... Gerai, tai pagrindinė problema skaldymas, visuomenės skaldymas. Jo, skaldymas, noras nesilaikyti toj valdžioj, be galo, be krašto. Na, iš tiesų, tie dalykai tokie yra savotiškai keisti ir apmaudus, nes tie žmonės daugumai vieną kartą praregės ir patiems mūsų... Gerai, ačiū Gintarui, prašau, pavyzdžių gal. Gerai, mes turėsim prie pavyzdžių konkrečiai atsakyti, kokia esminė problema Vilniaus rajono valdyme. Vilniaus rajono valdyme, aišku, kad yra pagrindinė problema, kad valdžios monopolis. Nes tai yra, dėl to yra ir pasiekmės, labai didelis nepotizmas, uždarumas, bet tai sudaro prielaidų ir politizuot teltinius ir klausimus, ir ekonominius klausimus, ir ūkinius, ir socialinius. Uždarumas valdžios, pagrindinė problema. Nes kaip ką tik neseniai praeitą savaitę pasirodo Transparency International ataskaita, kad Vilniaus rajono valdžios savivaldybės įmonės informatyvumas yra nulinis. Jeigu ten kitose savivaldybėse po 10, po 20 ir po 80% yra tos, tai Vilniaus rajono savivaldybių yra nulinis. Todėl čia buvo kalbėta... Gerai, mes pagrindinę problemą, jūs uždarumą įvardijot, paskui mes išvystysim, bet Vilija, jūsų esminė problema Vilniaus valdyme kokia? Vilniaus rajono valdyme, aš irgi prisijungsiu prie kolegų, tai yra viena politinė partija ir jos yra tikslas, bet kokiais būdais išgyventi ir likti valdžioje. Ir kas baisiausia, kad šitas... Kiekvienos partijos tikslas likti valdžioje. Taip, bet šito tikslo jinai siekia gyventojų sąskaitą. Ir kas baisiausia, jeigu dabar paimkime apie Lietuvių tautą, gyventojams. Dar patikslinkit, aš labai abstrakčiai, kaip konkrečiai. Jeigu paimsime dabar lietuvių tautybės žmonės, tai visiems lietuvių tautybė dabar auga ir plečiasi naujakurių sąskaitą. Ir būkime biedni, bet teisingi, naujakuriai ateina visiems tie, kurie turi didesnės pajamas, kurie turi darbus Vilniuje ir taip toliau. Ta kita 52% dalis, kurie yra įvartinti tautybės žmonės, jiems reikalinga daugiau socialinių pašalpų. Tai būtent savivaldybės vadovybė ir taryba vadovauja už tos partijos, jie užsiima šitą socialinę politiką, grinai pravalgo kompensacijom visom socialinėm išmokom, važiavim ir taip toliau, aš nieko prieš žmonėm tikrai, kuriem labai sunku, reikia padėti. Nes aš pati penktoje klasėje į mokyklą ėjau su tėvo striukė, tėvui padovanojo, man mergaitė reikėjo eiti, nes neturėjau. Tai aš šitą labai puikiai suprantu, kad reikia padėti. Bet tai dabar tapo tokia kaip ir mada, kokie mes geri. Dabar pasižiūrėkime tokį dalyką. Kompensacijos 46 tūkstančiai
buvo kompensuota per 8 metus. 46 tūkstančiai buvo kompensuota už komunalinės paslaugas. Investuota 6 milijonų. Su pusė ten nuodėkite. Gali pasižiūrėti, meras pas jį įrašė, ėmiau skaičius iš jo agitacinės medžiagos. Ir per 4 metus investuota pinigų už 4,5 milijonų į komunalinį ūkį. Suprantate? Tai vadinasi, mes viską valgėm. 4,5 milijonų ten, kur visai sutrūko ir investavom, bet mes toliau ir valgysim, nes mes nieko nepadarėm. Tai gal reikėjo tą valgymą truputėlį pristabdyti ir suinvestuoti, kad mes paskui būtumėm sotesnė ateityje. Gerai, tai ačiū. Dalykas, arba, kad gerai, aš atsiprašau minutėlę. Trumai, apie vandenį, nes šie žmonės ir nežino. 29% kompensuojama už vandenį. Bet ar kas žinote, kad kiekvienam iš mūsų ta kompensacija priklauso? Nes dabar savivaldybėje yra priimtas toks įdomus sprendimas, kad kompensuojama už vandenį, bet tiem, kurie 3 mėnesius tvarkingai moka. Tai kas žinote, kad tai jums priklauso ta kompensacija? Ir aš suprantu, aš žinau, kad yra toks tarybos sprendimas, kad aš turiu mažiau mokėti už vandenį, aš tvarkingai moku, ir galbūt aš žinodama tą sprendimą ir moku mažiau, viskas tvarko. Bet visi aplinkui, tai turbūt mokat pagal Vilniaus vandenų tarifą. Gerai, tai kaip tas kompensacijas apskaito? Aš atsiprašau, net ir darbo partijai taisyklių reikia laikytis debatuose ir socialdemokratų esminė problema Vilniaus valdymo. Aš galvoju, kokias šie išeitės galima rasti. Visų pirma, Vilniaus rajone 95% gyvena kaime, Lietuvoje 33%. Reikalingas administracinis pertvarkymas. Yra stambios gyvenvietės, pramoninio tipo, ir daugiabučiai namai, taip kad aš manyčiau, tai reikėtų peržiūrėti. Seniūnai turi būti renkami, Seimas, man atrodo, pirmiausiai metu žada žiūrėti. Tai irgi padėtų ir spręsti eilę klausimų, kai dabargi matom, kai kūrėsi gyvenvietės sparčiai apie Vilniaus miestą ir kitur. Ir taip kad atsirastų galimybės išspręs šios klausimus ir kitaip. Gerai, dėkui. Tai tos vat, vicemerė problemos kelios uždarumas, ką akcentavo, ir, taip, ir tas kiršinimas, sakykime, lietuvių su lenkais. Ir aš girdžiu klausimą ir galiu pasakyti, kad iš vis gerbėmėjų žmonės nėra problemų. Ir neiškokit ten, kur jos iš tikrųjų nėra tų problemų. Valdymė, turiu minį. Todėl, kad mes esam labai atviri. Čia vyksta pas mus, kas 4 metai kadencija rinkimai yra viešai, mūsų pasitikėjimas mums auga ir čia irgi galite pažiūrėti nuolat iš rinkimų į rinkimų, nors, kaip jūs sakot, Lenkų mažėja. Antras dalykas, problema yra ne valdymė, o problema yra tam, kad mes dabar čia pas jūs atvažiavom, kiekvienas iš mūsų kandidatų į aštame tarpę turim turėti programą, ką mes konkrečiai esam pasiruošęs ir nusiteikęs padaryti, o ne taip bendrai tam abstrakcijom kalbėti. Ir mes, kaip esam valdę prie valdžios, privalom atsiskaityti prieš jūsų, ką mes esam padarę konkrečiai. O dabar, ponia Vilija, pavyzdžiui, pas jūs, tai iš 11 metų atidarykite dabar savo kompiuterį ir pažiūrėkit, pas jūs savivaldos rinkimai vyksta 11 metai tik ir iš vis jokių programų neturi, absoliučiai. Tai kaip galima su jumis diskutuoti? Reikia dirbti, o ne politikuoti. Čia ne Seimo rinkimai, o čia savivaldybės rinkimai. Ir mes privalom įrodyti konkrečiai, aš esu pasiruošęs ir sakau, ką mes turim padaryti konkrečiai. Pastatyti darželių, kaip jūs sakot, pastatyti mokyklą, spręsti vieną kitą klausimą konkrečiai. O dabar pastoviai ten varyti į mūsų, kad mes esam užsidarę, tai dievi mano, yra vėl, pažiūrėkite analizį, mes ėjom kartu su Prunskinė, partija, kartu. Mes dabar einam vėl koaliciją su Rusų aljansu, mes esam atviriai ir neieškokit problemos ten, kur jos nėra. Ačiū. Ačiū. Taip, reikia nekalbėti, o reikia daryti. Taip, teisingai. Teisingai. Gerai, dabar tvarka ir teisingumas, kolegos, tvarka ir teisingumas, sakant. Gerai, aš atsiprašau, po vieną, ne chorų. Geras atsakymas.
o ne rima tvarka teisingumas. Esminė problema Vilniaus valdyma, kurią jūs matot kaip partija. Aš prisijungsiu prie kolegų ir pasakysiu, kad valdžios monopolija. Be abejo, už tai, kad jeigu 20 metų niekas neįsileidžia naujų žmonių, naujų idėjų, net ir pati geriausia komanda, sakykime, jinai jau išsisemtų. Kiekvienoj netgi organizacijoje reikalinga tam tikra kadrų kaita, kad ta organizacija judėtų ir vystytųsi į priekį. Netgi ir tas pats su tarybos nariais. Aš irgi pasižiūrėjau valdančios partijos sąrašą. Dauguma iš tikrųjų labai seni žmonės. O gyvenimas vystosi į priekį ir ateina naujos technologijos. Nemanau, kad senas žmogus, kuriam virš 70 metų jis taip pajėgtų suspėti su laiku. Ir dar vat, girdžiu pastoviai gyrimasi, kad mokamos pašalpos, kompensacijos už vandenį. Tai buvom tam Raudondvary prie Nemenčinės. Nenorėčiau, kad Vilniaus rajone gyventų tokie žmonės, kurie gyvena iš pašalpų, iš kompensacijų, nes jie yra visiškai nusivylę, jie skurdžiai absoliutus, neturi darbo, neturi veiklos ir iš nevilties, aišku, geria. Geriau nereikia kompensacijų, geriau duoti meškerę, o ne žuvį. Aišku, dėkui. Žaliųjų valstiečių sąjunga. Nu, turbūt nuo vienos nepasakysiu, kodėl mes čia visi, todėl kad viskas nusibodo, norisi kažką pakeisti ir yra labai geras posakis. Žuvis būna nuo galvos. Tai vat, aš irgi labai trokštu, kad ta galva jau būtų pakeista. Nes jau tikrai norėtųsi, kad jau būtų kažkaip jau geriau rajone ir galima būtų kažkaip judėti priekį. Lygiai taip pat norėčiau, kad ateitų daugiau jaunimo. Tikrai kviečiame ir savo sąjungą, ir savo gretas jaunimą su savo iniciatyva, su savo idėjom, entuziazmų galbūt, judėti į priekį, vystytis, kažką keisti. Tai aš manau irgi didžiausia problema, kol kas yra valdyme ir tikiuosi, kad po šių rinkimų kažkas pasikeis. O vienintelis dalykas, ką dar noriu pridurti, kai ir buvo debatai, buvo pasakyti ir pačios vedėjos, ir pati straipsnį skaičiau, kad matyt, jau Lenkų partija vis dėlto bijo, kad praranda balsus, o pagal reitingą jie vis krenta ir krenta, kad pradėjo jau masiškai Šalčininkų žmonės bėgti registruotis į Vilniaus rajoną. Tai va čia man irgi būtų labai įdomus klausimas jūsų partijai, tai kasgi vyksta su gyvenamuosios vietos deklaravimu? Kodėl per porą dienų tūkstančiai bėga registruotis į Vilniaus rajoną? Gerai, ačiū. Geras klausimas, pakomentuokit. Klauskite pačių žmonių, pirmas dalykas, klauskite pačių žmonių, kodėl jie bėga į Vilniaus rajoną. Matyt, gerai gyventi pas mus. Vienas dalykas. Čia su šito klausimu labai su... O kodėl man tada prie Nemėžio seniūnijos per 2 mėnesius buvo negalima prisiregistruoti? Kai pagrasinau, kad parašysiu į žiniasklaidą, nes kandidatuo trūkdo. Tai tik tai tokiu būdu. Netikiu, kadangi pagal įstatymą mes privalom visus priregistruoti tie, kurie... Į tinklapį įdėti informaciją, kad negalit registruoti. Kodėl? Mėlas netikiu, kad... Mėlas, tai yra tiesa. Savo laikų, nu, baigit, jau žmonių mes nepriregistruojate. Žiūrėkit, tinklapį įrašyta, kad jūs neregistruojate. Tai jūs galit internetu būtų patys prisiregistruoti. Prie seniūnijos. Kolegos, dėl registracijos atsakys vicemeras Vaškytas. Tai kas čia su tuo masiškumu? Klauskis Vaigauskai, jis dabar analizuoja ten VRK, užsiminėjo ten matyt komisiją, gal yra sunku man pasakyti. Mano išvada tokia, matyt geriau pas mus gyventus, tai už tai masiškai... Prieš pat rinkimus, savaitę rinkimų. Anton Tankievič, atstovauju kartu su Česlavu atvažiavim šiandien. Tarp kitko, mes su ponu Jonu čia kolegos diskutuojam truputį, jau čia gavome. Sakė, renka informaciją ir pasak, prezidentė viskas yra perduota, prezidentė parašė, jo mes girdėjom jau ir žiniuose. Ir aš perdaviau. Ne, nu sako, viskas yra skaičiuojama, atiduodama prezidentė, ten jinai priims sprendimus. Aš jau skaičiavau. Ir tarp kitko, dėl šito... Aš susipažinau su jūsų programą ir jūsų laikraštį šiandien nematau. Ten yra labai aiškiai parašyta ir reklamuojama ir sakoma, žmonės, matykit, kad matot, šiemet galima pasinaudoti tokiu būdu, penktą formą ir persiregistruoti. Tai tarp kitko, čia jūsų yra laikraštį, jūsų yra išreklamuota. Kad galima gyvenimą. O aš nemanau, kad ten iš kitur važiuos, kad kadangi situacija pastoja, aiškiai buvo, kad daugiau... Bet registruojasi, lietuviai, taip.
Ačiū labai, supratom. Dėkui, dėkui už jūsų prisijungimą. Kolegos, palaukit rimties. Dabar klausimai auditorijai, jūs jau daug kartų kalbėjot. Būkit geras, yra žmonių, kurie nei kartą neuždavė klausimo, keletą klausimų iš bendruomenės. Ar yra iš bendruomenės žmonių, kurie norėtų savo klausimą, pirmiau užleiskim eilę ne politinio palaikymo komandom? Iš bendruomenės yra klausimų ar ne? Iš bendruomenės, taip. Aš nepriklausau jokiai partijai ir net jau agituot, bet aš kaip gyventojas, 10 metų gyvenantis ir stebėdamas tos santykius tarp lietuvių ir lenkų, pergyvenu dėl vieno dalyko, dėl mūsų rajono. Juk visi matot, kad vyksta aršiausias ideologinis arba informacinis karas tarp Europos Sąjungos, tarp NATO ir Rusijos. Ir mes esam placdarme ir šitas rajonas yra toks labiausiai, kur Rusija ruošia savo 5 koloną. Ir jeigu dabar lenkų rinkiminė akcija įvadovauja žmogus, kuris susisegęs Georgijaus juostą, tai jis kursto Lietuvą, lenkus vietinius, ne kad integruotis ir ieškoti sprendimų Lietuvoje, bet tiesiog jau kenkia ne tik Lietuvos valstybės interesam, bet ir Lenkijos interesam. Ir vėl čia būsiu apšauktas, ko gero, kad meluoju, aš nemeluoju, aš turiu 100 faktų, aš analizuoju šitą, aš dirbu mokslo akademijai ir analizuoju šitą Rusijos veiksnį, kokį jis daro mūsų tautiškumui, labai rimti dalykai ir labai didelis pavojus, kad Rusija gali paversti dalį lenkų, dalį, ne visus vietos lenkų, savo 5 koloną. Ar šitam hibridiniam kare, ar kitokios formos kare, ir čia yra labai, labai rimta grėsmė. Už tai pas mane klausimas rimtai, jūs, kai būdamas jūsų meras, ar imsis kažkur tai, kažkokiu tai būdu garantuoti, kad mes nebūsim čia kažkur įtraukti, mes Otriešės gyventojai, kurių yra čia toje naujoje gyvenvietėje dauguma lietuvių, ir su mes gerbiam lenkus, bet mes negerbiam tokios Lenkijos politikos, kuris dabar vietoj to, kad gintų, mes esam NATO nariai ir Europos Sąjungos nariai panašiai, ir kodėl mes turim ginti Rusijos interesus, ir kodėl, palaukit, aš dar nemosikokit. Taip kad... Aš atsiprašau, minutėlė, gerai, sutariam tokios taisyklės debatuose, minutė, mes supratom jūsų pastebėjimą, Lenkija... Bet ar garantuos meras Lenkų, taip sakant, dabartinis, kad nebūs tų skerdynų, tad nesiskerskim. Gerai, ačiū, supratom, pozicija Lenkija yra NATO narė, taip pat, taip jūs atsakyti. Taip, aš pilnai sutinku su jumis ir labai už kiekvieną žodį galiu pasirašyti, tiek noriu pasakyti savo nuomonę. Pats svarbesnis dalykas, tikrai, pas mus netoli Ukraina, tikrai vyksta ten tokie, nedaug dėvė, kad pas mus būtų tokia situacija kaip čia, bet jokių būdų lenkų politikai, kaip jūs sakot, pasakykit tiesiai, kas kursto tą nesantaiką. Arba nors vieną kartą, ar pats, kaip sako mūsų lyderis Tomaševskis, ar mūsų merė, ar dar kažkas, išspaudino kažkokį straipsnį, atvirkščiai, mes norim gintis, mes labai dažnai esam polami, į mums neduoda galimybė pasisakyti, pasiteisinti, mes irgi turim savo argumentų. Kas liečia Georgijos juostos, galiu pasakyti šviesiai ir tiesiai. Aš palaikau pono Tomaševskio, todėl, kad Georgijos juosta yra Švento Jurgio simbolis. Pažiūrėk, Švento Jurgio. Ir nematau čia absoliučiai jokios problemos, jeigu žmogus uždėjo tą Švento Jurgio simbolį. Gerai, aš atsiprašau, dar patikslinčiau klausimą. Yra dar 100 informacijos, aš nenoriu... Mes esam atviri. Atviri. Suprantat, jūs varot mūsų į kampą. Niekas nevaro, jūs varot. Jūs meižiat Lietuvą, Tomaševskis, ne visi lenkai. Aš pats turėjau Lenkiją žmoną, aš turiu maršą Lenkiją, aš puikiausiai sugyvenu su visai. Gerai, mes turim klausimų daugiau, taip kolega prisistatyti dėl tos pačios Georgijaus juostas. Tai nu, kadangi antro pasaulinio karo metu, nu, kaip Lenkai irgi esu nukentėję nuo raudonosios armijos tauta, kuri, nu, ten patyrė kankinio žudinės ir trentis ir visus kitus dalykus. Tai kaip Lenkų rinkiminės akcijos vienas, nu, pagrindinis lyderis gali savo, nu,
kai būdamas Lenkijos apleisti, tai, nu, ta prasme... Gerai, čia jūsų pasiešiu. Kur yra parašyta, kad negalima nešiot Švento Jurgio juostą? Kur yra? Kodėl solidarizuojasi? Kur? Aš tikrai čia Švento Jurgio yra dalykai, kad aš noriu grįžti Vilniaus rajono. Galvam apie problemas. Galvam apie problemas, kokią ekonomiką, o ne politiką. Prie rajono reikalų. Taip, rajono. Čia patys kursto maistras daugiau negu vietos valdžia. Rajono lygio klausimas kokį? Ne, čia nėra rajono lygio klausimas, čia mero lygio klausimas. Aš norėčiau, kad kiekvienas kandidatas į merus pakomentuotų savo ideologiją. Vis dėlto kairė, dešinė, socialdemokratai, liberalai, konservatoriai. Kas jūs esate? Kas jūs esate? Nuo čia pradėkim. Ekonominės kokios jūsų pažiūros? Socializmas, liberalizmas? Kurio vietoj? A turbūt ir ne ten, ne ten. Bet vis tiek kažkokias pažiūros turėtų? Aš už paprastų žmonių interesus. Tai socializmas labiau? Ne visai, suprantat, tas socializmas jau priimamas... Aš visi savo kolegiai žaliuoju. Irgi tas... Kolega, jūs uždavėt labai rimtą klausimą. Ideologijos prasme, jūs esate kairė ar dešinė? Per vidurį. Nei tas, nei tas. Aš esu tiesiog žmogus tas, kuris gina paprastų žmonių teisės. Gerai, paprastų žmonių teisės negaliu pasakyti. Komunizmą tikrai ne. Ačiū. Kapitalizmas irgi. Tvarka ir teisingumas kandidatė. Geras klausimas, kokia jūsų ideologija? Ekonominės, politinės pasiūlymas. Matote, pirmiausiai savivaldybės darbuotojai arba tarybos nariai politikos realiai kažkokias tai globalios nedaro. Dabar klausimas toks įdomus, kad kokios aš, būdama ekonomistė, dar labai ilgai galvoju, kaip atsakyti, ar ne? Mes mokėmės universitete ir politinė ekonomija ir visa kita, bet į tokį klausimą sunku atsakyti, dėl to, kad žmogus skirtingai įsivaizduoja socializmą, taip? Socializmą, kapitalizmą, tai mano būtų svajonė, kad būtų pas mus socializmas toks kaip Švedijoje. Ačiū. Taip. Aiškiai, taip jūsų... Labai trumpai. Mes ir socializmo, ir liberalizmo, ir viso kito, visokio izmo, svarbiausia, kad būtų ekonomiškai geriau gyventi mūsų rajono gyventojams. Toksai mūsų požiūris. Esam atviri visiems. Stanislavai, jūsų pozicija, socialdemokratai čia jau kaip ir klausimo neturėtų būti. Aš gal savo poziciją šio klausimu. Lietuvos ir Lenkijos valstybės turi ilgalaikę istoriją. Istorija daug buvo įvairių ir sudėtingų momentų. Mano šeima irgi turi ir lenkiško, ir lietuviško kraują, Giedruc, jie buvo ir kunigaikščiai, ir dvasininkai, ir dabar mano pusbrolis gyvena Lenkijos. Aš atsiprašau, socializmas ar liberalizmas? Šiai mes už tai, kad išsaugo tarptautų draugiškumą, mes lietuviai vietoje ir turim stiprinti mūsų valstybingumą. Gerai, jūsų pažiūros. Nu, kolegos, matai, labai įdomu, labai keistas čia klausimas. Visi kandidatai yra keliami nuo partijų, kad teisingumas, Lenkų, socdemų. Taip, nu, ir kiekvienas, aš taip įsivaizduoju, kad kiekviena partija turi savo ideologiją ir kiekvienas mes į tą partiją nuėjom dėl ideologijos. Tai, tai atsakyti... O jūsų kokia ideologija? Jūs esate turtingas žmogus, turėtų būti dešinė. Centro kairė. Jūs esate kairė. Mūsų partija yra centro kairės ideologija. O kaip čia atsitinka? Tokie turtingi žmonės už minimalią algą kovoja ir kitus dalykus. O kodėlgi ne? Jeigu aš turiu pakankamai, kad pragyvenčiau, aš į ką nieko nesusinešiu. Dėkui. Kokios jūsų nuostatos? Man gaila, kad kolega šiek tiek pavėlavo, negirdėjo, kai aš kalbėjau iš pradžių, kad aš iš prigimties esu liberalas ir atstovauju Lietuvos laisvės sąjungą liberalai, nes laisvė tai yra liberalizmas. Ir tik netgi mūsų programoje pirmas vienas iš pirmųjų pirmosios nuostatos yra tik tai, kad laisvas žmogus gali būti kuriantis žmogus. Tai čia... Gerai, bet ar esate kairys liberalas ar neoliberalas, dešinys pas mūsų liberalas? Programoje... Viską privatizuoti. Mūsų programoje, mūsų partijos programoje yra akcentuojamas liberalizmas, bet socialiai atsakingas. Kairys liberalas esate. Taip, kairioji. Galim stovėti. Taip, čia. Gerai. Aš esu nepartinis kandidatas. Tai... Nuostatas turi. Taip, nuostatas turiu. Na, mano nuostata yra pagrindinė tokia. Daryti taip, kaip tai bus geriausiai Lietuvai. Tai šiuo atveju nemanau, kad mero figūra yra ne politinė. Tai vat būtent meras yra jau tas žmogus, kuris gali realiai
suformuoti tam tikrą atmosferą, tam tikrą nuostatas, tam tikras įdėkti savivaldybėje, tai iš tiesų yra, na, jau svarbi figūra. Tai jau nėra, kaip sakyt, kaip dabar mes esam trys opozicijos nariai iš 27 ir neturintys realiai praktiškai jokios įtakos taryboje. Tai šiuo atveju meras jau tą gali formuoti tas rytis, kurios dabar yra politizuotos, tarkim, švietimas, kiti dalykai, ant kurios laikosi šita valdžia. Tai. Gerai, bet vis dėlto aš tai yra kryptis. Liberalas, socialistas, maždaug per centrą negaliu aš savęs priskirti, nes kai kas, ta prasme, kad patinka, aš šiaip tai visą laiką labiau norisi be abejo padėti žmonėm, kurie yra labiausiai, na, vargsta, tai čia toks gal žmogiškas aspektas, o šiaip manyčiau, kad viską reikia derinti, nes jau jeigu norint, kad tas meras būtų toks, kaip sakyt, galėtų tą tam tikrą politiką rajono daryti ir taip toliau, jisai turi faktiškai būti tokias gana plataus spektro žmogus ir istoriją žinoti ir kontekstą ir visą kitą. Čia negalima vien ekonomiką. Gerai, klausimas buvo konkretus, ačiū. Aš noriu paaiškinti, kodėl aš jį uždaviau. Vieną minutę. Aš taip ir galvoju, kad bus tokie atsakymai. Nekonkretus. Niekas nenustebino, Lietuvoje niekas nieko nežino, iš esmės, net tarp politikų. Bet aš noriu paaiškinti vieną konkretų pavyzdį. Kas naikina lietuvių mokyklas Šalčininkų Vilniaus rajone? Jūs galvojat visi, kad Lenkų partija, mano, aš kadangi šiek tiek domiuosi, man atrodo, kad ne. Jas naikina liberalus principas, neoliberalus principas, kuris vadinasi krepšelis, kurį įvedė labai lietuviškos partijos. Ir todėl tų mokyklų vis mažiau ir mažiau. Ir vietoj kurstimo tarp tautų visokios nesantaikos, domėkitės politiką, domėkitės, kaip vaikšto pinigai, kas moka už ką, taip toliau. Ačiū labai. Dėkui, žmonės, taip, prašau jūsų klausimas. Aš dar norėčiau tokį klausimą, na, kaip truputėlį iš ideologinės pusės vicemerų. Sakykit, prašau, kaip jūs manote, ar tarpukariu Vilnius buvo okupuotas ar ne? Ir jeigu taip, ar turėtų už tai Lenkiją suprašyti Lietuvos? Aš čia istorikas ir dabar manau, kad čia tas klausimas nėra aktualus mūsų. Kaip manau, tikriausiai apie politiką sėškinom, visi žinom, kas yra kas, ir gal perinam prie ūkinių ir kelių. Kadangi esu tam tikros gatvės atstovas, ir mane domintų tokie dalykai. Kodėl Vilniaus rajono savivaldybė nesiema jokių priemonių sutvarkyti namų valdas tos, kurios yra neprižiūrimos. Tai yra tušti sklypai, žolė paugos, pižolė sauga, o mes turime šinauti. Pirmas klausimas. Ir antras klausimas buvo raštas rašytas Seniūnas žino ir tikriausiai rašėm Vilniaus rajono savivaldybę dėl kelio ženklų Riešės gatvėje nuo Cestos iki sankryžos Beržų. Ribojamas greitis. Jokio sakymo, ten nedaug kainuoja, bet ženklų nėra. Nes kadangi ten yra daug darbuotojų vaikšto Cestos, Vilmanto statyba, Somlita, Vaikaina, o greitis yra asfaltas, geras kelias ir ten laksto. Dabar, iškiai, ženklas buvo nuvažiuojant nuo Bukiškių Lindiniškės gyvenvietė. Prie mūsų baigėsi ženklas, jau Lindiškis baigėsi, jokio ženklo nėra. Reiškia, 90 galima žiūrėti. Gerai, ženklai šalyga dviejai. Taip, konkrečiai klausimai ir konkrečiai atsakymai. Tai čia apie sprendimus kalbos. Konkrečiai klausimai, konkrečiai atsakymai. Kas liečia tos neprižiūrėtos, kaip jūs sakot, žemės sklypų, ką mes darom? Mes labai, labai daug darom, kadangi pas mus yra įsteigtas kontrolės poskyris, kuris rašo tiesiog protokolus administracinius. Už tai, kad aš suprantu, kad žmogus turi 10 hektarų ir daugiau nušienau tik sunku. Bet jeigu 15 arų, ten 10 arų, tai mes ir ne tik specialistai mūsų važinėja iš administracijos, bet ir ragina mūsų seniūnus čia dalyvaujančius. Kad tiesiog jie nenori piktis matyti su jomis, gal yra per geri. Bet kaip ten bebūtų, aplinka turi būti labai graži. Tuo labiau mes įvedėm ir rinkliavą, kad mažiau to būtų šiukšlių ir taip toliau. Bet apie tos kalbos nebuvo, tai matyt nekalbėsiu. Kas liečia
kelio ženklų, tai yra skirtingų pavaldumų keliai. Yra respublikiniai keliai, regiono keliai, mūsų rajono keliai. Tai jeigu čia yra rajono keliai, dalyvauja du seniūnai. Jūs jeigu supratot, ponė seniūnė arba ponas seniūnas, nežinau, čia Vyženių ir Rėšas, Kutvicka ir Bartkevičius, atsakykite tos klausimus. Tiesiai, šviesiai, kokie yra matyti orientuojasi. Seniūnas irgi mačiau. Taip. Dėl ženklų iš karto žino, kad situacija buvo nas raštas, bet situacija yra tokia, reiškia, keitėsi gyventojai su raštu į savivaldybę. Savivaldybė yra sudaryta komisija, dalyvauja saugaus eismo atstovai, policijos atstovai, sprendžia vietoje, jeigu neaišku, kažkas išvažiuoja į vietą, tada važiuojame mes kartu. Ir priima jie sprendimą, jeigu jie įpareigoja komisijos seniūnus pastatyti tos ženklus, mes juos pastatome. Aš būtent tiksliai negaliu pasakyti apie jūsų tą raštą dėl Riešės gatvės. Ne, jau raštas jau, jo, bet jau du metai tas klausimas neįsisprendė. Tas pats kaip ir su šito pastato šalia gimnazijos, kuris apgriuvęs. Buvo raštas, buvo sakymas ir baigėsi to, kad reiškia, jūsų sakymas buvo tas, kad mes nežinom, kieno ten sklypas. Tai čia valdybė nežino, kad tas klypas. Buvo, ta istorija tenai... Ne, tai buvo sakoma, kad ten yra šeimininko, paskui savivaldybė sakė, kad jau ne šeimininko, ar savivaldybės, seniūnas turi spręsti, o pasirodo, greunam, neturim pastatų greunam. Gerai, kolegos, aš suprantu, kad vieną pastatą, bet seniūnas, matyt, galima bus patikslinti ir tą situaciją elektroniniu paštu, ar kaip pasidomėti pažadą. Galėsim paprasčiausiai pakaltą istoriją. Gerai, kas turi dar klausimų apie ūkį? Mes kalbam čia, politikai jau išsiaiškinom, tai ūkinius klausimus prašo į priekį. Aš noriu apie verslo aplinką truputėlį. Ir ne klausimą, bet galbūt paskui diskusija čia užvirs. Dirbu vienoje įmonėje, mes esame Avižienių seniūnijoje Galinės kaime. Tenai dirbu nuo 6 metų, per tos su savivaldybe kokias turėjom 3 faktai, aš faktai, bet nu jie skaudu šiek tiek gausti. Kelias buvo iki magistralės neasfaltuotas, mes sakom, mes išasfaltuosim, kažkiek prisidėkit, kompensuokit, nes mes laužom mašinas. Buvo pažadas, bent 15 tūkstančių sumokėsim, jūs asfaltuojate. Ok, mes išasfaltuojam už 170-180 tūkstančių be PVM. Kaip atėjom atsiimti, sako, nu dabar jau pinigai baigėsi, gal ten kada nors kitaip. Net nesmė, gyvenam turiu. Kelias į Dubo pralaida po keliu. Vėl ponas, nesakysiu pavardės, nu už kelius, kuris atsakingas savivaldybei. Eina 3 metai. Sako, mes sutvarkysim, nes dumba kelias tai vieta, Galinės kaime. Ne tik mūsų įmonė naudojasi, bet gyventojų daug šitą. Gerai, aš skaminėjau, klausinėjau, eina 3 metai, aš turiu kitų reikalų turiu, aš direktoriaus pavaduotojas esu. Ne tik skambinėti ir priminti. Ne, nu, nesutvarkyta iki šiol. Paskui ten kaimynas apskundė vamžius iškasėm. Ir apskundė, reiškia, statybos leidimą. Ir mes buvom atsakovai tiek mes, tiek savivaldybė. Mes kaip ir vienoje valtyje sėdėm ir turėtumėm spręsti tas problemas. Nuėjau irgi savivaldybę, nu kažkaip, tai ką galit pasiūlyti, ką galit, kaip mums padėti, kaip įmonė. Nu vis tiek, 11 metais buvom didžiųjų mokesčių mokėtojų sąraše, nu kaip ir mokesčių daug sumokų. Vėl likom vieni, spręskit patys. Dabar jau 150 tūkstančių minusą, dabar perkelėsim tos vamzdžius į kitą kelio pusę. Ir ta prasme, vat požiūris jūs nu, aš 3 turėjau istorijas ir 3 va taip nusivyliau visiškai nebe, nu... Gerai, kas pakomentuoti. Mes dirbam patys, asfaltuojam kelius, įdarbinam žmonės ir... Skęstančių gelbėjimas, pačius skęstančių gelbėjimas. Gerai, okay, dirbkite toliau. Gerbėjai, dabar aš matau tokią paprastą labai situaciją, mes dabar kalbame apie rinkimus ir ką aš padaryčiau. Aš tikrai negaliu atsakyti už kelio ženklus tenai, ką nepadarė ir ko nepadarė. Todėl aš savo rinkiminį. Bet aš labai gerai žinau ne tik tai Riešės, bet ir viso rajono pervežiau tas problemas, kurios yra susijęs su darbo administracija. Todėl mano rinkiminė kompanija yra parašyta, kad administracijos darbuotojų, kaip čia nebūtų liūdna ir seniūnami, ir kitiem aš mažinsiu 10%. Ir antras dalykas, kodėl aš mažinsiu ne taip paėmus galvas nukapoti, bet patikrindama kompetenciją visų tų darbuotojų. Pereitais metais savivaldybė pati pripažindama, taryba paskyrė savivaldybė administracijos darbuotojų kvalifikaciją kelti 500 000 litų. Tai šiais metais, aš nežinau, taryboje negirdėjau, kad būtų atsiskaityta, kaip jie tą kvalifikaciją kėlė.
bet akivaizdžiai matosi, kad negali žmogus negauti atsakymo, jeigu jisai tą užklausą padarė. Ir tie klausimai, kaip ten bebūtų, teigiamas atsakymas ar neigiamas, bet jisai turi ateiti, tie klausimai turi spręstis. Ir dar vienas dalykas, kitas dalykas, vis tik tai šitą, tuo pačiu peržiūrėčiau ir seniūnų kompetenciją. Supratom, kaip čia taip išėjo. Aš labai konkrečiai ponui atsakyčiau klausimą. Būtų labai gerai, kad jūs pasakytum datą ir savo rašto numerių. Kada buvot, jis jūsitėsi, kokį gavot atsakymą, jūs jokitės. Gal abstrakcija čia irgi nereikalinga, netinka. Konkretumą aš mėgstu. Ponė Vilija, aš galėčiau pasakyti, bet... Nu, tai mes, manau, kad pakalbėjim, prieisit, pažiūrėsim. Pavardas. Mes esam pasiruošę tikrai smulkiai informacijai duoti kiekvieną raštą. Ponė Vilija, sakyčiau kitaip. Jūs sakote apie administracijos mažinimą. Aš sakyčiau kitaip, tegulį girdė visi. Mes, matyti, galvojimą reikia ne mažinti, o didinti. Pasakysiu savo argumentą. Todėl gal jums juokinga, bet pas mus Vilniaus rajono savivaldybė gyventojų auga nuolat, o ne mažėja. Vienas dalykas. Antras dalykas. Su tokiu skaičiu žmonių, kaip Kauno rajono, yra departamentai. O pas mus jo nėra, tik skiriai dirba. Įtampa pas mūsų administracijos darbuotojų yra labai aukšta. Ponė Vilija, jūs parašote programą savo priešrinkiminį, kad jūs ten įvesite atestaciją. Jūsų žiniai pas mus atestacija vyksta. Kas mes? Atestuojam ir seniūnus, ir kiekvieną administracijos darbuotoją. Vertinam, ką ir keičiam po to, kaip vienam didesnį pareigą, kitam mažesnį ir taip toliau. Kas liečia kvalifikacijos skirimo. Žinot, šitais laikais, kai tik turi kuo daugiau tų kvalifikacijų, kadangi užsiemimų, mokymų, kadangi tikrai pas mus yra jauni administracijos darbuotojai, keičiasi, jų irgi reikia siūsti į užsiemimus ir taip toliau. Bet jie nevažinėjo po užsienio, jie tik čia, Lietuvoje. Kas, kolegos, palaukit, kas iš jūsų kandidatų pritartų, štai du pasiūlymai, vienas didinti, kitas mažinti aparatą savivaldybės. Kas už tai, kad mažinti, pakelkit bendruomenių rankas? Kas už tai mažinti? Ne? Kas už tai, kad didinti? O galima paaiškinti, kad nei viena, nei kita buvo. Tai va, dabar du, trys nebalsavot. Tai už kokią poziciją jūs valdymo aparato prasme pasitakot? Ne dėl to, kad nenoriu mažinti ar didinti, tiesiog paaiškinti reikia, nes aišku, kad dabar savivaldybės administracija yra išpūsta. Yra savivaldybės administracija yra didžiausias darbdavys Vilniaus rajone. 280 žmonių dirba vien administracijoje, o kiek per savivaldybės. Ir tai, kaip efektyviai dirba, visi mes matom dabar, kad ir raštus neatsakinėja, į paklausimus neatsakinėja. Kiek tai kainuoja, irgi matom, nes jeigu pažiūrėsim, kiek savivaldybės išleidžia pinigų administracijai, tai jeigu pačios geriausios savivaldybės sugeba iki 4% pinigų skirti administracijai, tai Vilniaus rajono administracija skiria 8% savo biudžeto administracijai. Tai yra vienas iš didžiausių rodiklių Lietuvoje. Tai reiškia, kad tos arba pinigai yra neefektyviai naudojami, arba valdymas yra. Gerai, tai mažinti reikia optimizuoti. Gerai, ačiū. Gintaras Karosas ir Tvarkos ir Teisingumo kandidatė Rima dėl aparato savivaldybės. Na, tai aš, dėl aparato, tai aš manyčiau, kad ne klausimas mažinimo didinimo, bet darbo kokybės klausimas, na, iš tiesų, kiek jinai kvalifikuotai atlieka savo pareigą, jeigu, tarkim, jeigu tas skaičius yra pasiliekamas tas pats, bet geresnė vadyba, geresni specialistai pasitelkiami, tai jie ir sugeba laiku ir greičiau atlikti savo darbą, žinia, klausimas, ir to pačiu gali geriau padėti, greičiau atsakyti raštus, greičiau išspręsti sprendimus ir visą kitą, čia galbūt ne skaičiaus klausimas, bet kokybės klausimas, o šiaip to neaukiškumo, arba kartais galbūt negebėjimo, tai iš tiesų daug aš. Man pačiam, kaip Europos parko vadovui, su to keliu, kur 20 metų, reiškia, tiesia, tenka susidurti, tai irgi ten, kai konkursai vykdavo, jau būdavo ten lapkričio mėnuo, nebespėdavo padaryti vėl, tai visi tie dalykai nesvarbu, dabar galbūt protingesnė, nes sutartis buvo padaryti, gal nauji žmonės ateina, reiškia, iš tiesų ten jau keliam metam į priekį ir jau galvojama strategiškai kažkiek tai, bet iš tiesų tai tokia būdavo apmaudu, vyksta ir po to pasirodo nebėra laiko, kada įgyvendinti. Tai šiuo atveju manyčiau kokybės klausimas. Taip, ponia Rima, kad teisingumas mažinti. Aš irgi galvoju, kad gal daugiau yra kokybės klausimas.
Dėl to, kad yra daug tokių dalykų, kad reikės savivaldybei rasti ar pasamdyti aukštos kvalifikacijos specialistus, tai yra vienas dalykas, kad jinai nepražiopsotų Europos pinigų, kadangi dabar 18% skiriama Europos paramos regionams, ko anksčiau niekada nebuvo, tai būtent tiems projektams atlikti reikės, neužteks dabar esamų specialistų, ar ne, ir reikės pasisamdyti kažkur tai kvalifikuotus ir kad ir verslo planus rengtų, nes tai nėra to kasdieninio darbo dalis, sakykime, nes reikalinga tam tikra specializacija ir visų specialistų savivaldybė negali savyje turėti, gal kitą kartą reikia ir samdytis iš šalies. Antras dalykas, kad kaip ir kiekvienoje organizacijoje yra be abejo tie, kas dirba ir kas veža, o yra tokie dalis darbuotojų, kurie, nu, liktai sudaro įspūdį, kad dirba. Tai be abejo, čia reikėtų peržiūrėti, kurie dirba, kurie nedirba. Ir dėl procento atlyginimo, sakykime, ar ne, vat irgi paminėta buvo, kad vienoje savivaldybėje 4% nuo biudžeto išleidžia atlyginimo, o kitoje 8%. Gal, kad aš nemažai metų dirbau versle, bet mano tai toks požiūris, nu, jeigu tikrai gerai dirba, kodėl nemokėti. Vien tik procentų irgi negalima apibrėžti. Dėkui. Gerai, paskutiniai pastebėjimai, klausimai. Artūrai, jau kalbėjai, gal dabar nes yra žmonių, kas norėtų. Pažadą norėčiau. Kaip priešis bendruomenės pirmininkas, žinodamas tokį mažą darbą. Gerai. Tai vat, visiems meram kandidatui, jau kaip bendruomenės pirmininkas. Yra tokia buvusi susitarimas, mes visą laiką bendraujam su kelių direkcija. Ir šitas keliukas, reiškia dviračių takelis, kuris dabar pasiekė jau riešės pabaigą. Mes vėl eilinį kartą susitikom su kelių direkcijoje regioniniais keliais ir sakė taip, ar galėtų Vilniaus rajono savivaldybė savo sąskaitą bent suprojektuoti dviračių takelį su takeliu iki bendorių kampo. Kelių direkcija padarytų savo lėšomis tą kelią. Tai prašymas yra, kad pasižadėtų toks konkretus, tada būtų ir iš bendurėlių vaikai atvažiuotų dviračiais į mokyklą. Skirti ten yra apie 50 tūkstančių litų tam maksimum projektavimui. Gerai, kas gali pažadėti? Aš galiu atsakyti. Atsakyti. Aš noriu pasakyti vieną dalyką. Mes kalbam apie tos projektus dviračio takus. Daug kas nežino, kad didėjai miestai, kokia valdžia dabar nebebūtų, bet padarė vieną nuostabų dalyką. Jie paskelbė konkursą išmanusis miestas. Ir tą konkursą vykdo studentai. Jie kūrė tą miestą, jie daro projektus, profesionalius projektus, be abejo dėstytojų pagalbą. Aš pati dalyvauju savo kolegijoje, irgi viena iš narių šitos grupės. Ir tokiems dalykams, kaip jūs sakote, projektai dar kažką, galima pasitelkti tą patį jaunimą ir labai nedideliais pinigais, tik remiant šiek tiek savivaldybei ir padedant profesionalams, kad tik tai pakonsultuotų ar teisingai daro, mes užmušam du zuikius. Pirma, studentai pas mus gauna nuostabią patirtį realioj situacijoje. Antroj eiliai mes tai padarome už minimalius pinigus. Ir aš norėčiau tą idėją tikrai vystyti ne tik didiesiams miestams, nes mano studentai dabar Naujininkų mikrorajoną projektuoja, daro daugiabutį, visuomeninį gyvenamąjį namuką, Klaipėda daro, Šiauliai daro, Panevėžys daro šitos projektus. Visi universitetai, visas kolegijos suinteresuoti, yra labai daug grupių, daug rėmėjų atsirado, statybinių kompanijų, įmonių, dar kažką, kas remia tos projektus. Supratau, gerai. Taip, kas kad papildymą, norėtų trumpą pritarimą? Taip, galima. Taip, Stanislavas. Vakar man teko su kelių direkcija kitus kelius aptarti. Aš rytoj jūsų klausimą aptarsiu ir antradienį duosiu atsakymą. Dėl jaunimo norėjau papildyti, kad čia yra Amerikos jaunimo pasvelgiausias bendruomenės. Nes prašau jūsų pažadų, kad išpildysim, aš irgi norėčiau paprašyti jūsų pažado, kad vietos bendruomenės taip pat aktyviai kaip iki dabar dalyvautų rajono valdyme. Nežinau, ar ponas Žilinskis girdi, bet pavyzdžiui, iki kovo pirmos, kai vyks rinkimai, Vilniaus rajono savivaldybė yra įpareigota, nežinau, kodėl iki šiol nedaro, ar nepadarė, nes terminas jau buvo pratestas, steigti prie savivaldybės visuomeninių organizacijų tarybą.
į kurią... Padarė šitoj, ką tik taryboje, tik dirbtinė. Aš ten turiu pastabų. Tai va, dirbtinė, būtent dirbtinė, bet tos dirbtinės... Nu, paukštukas. O dėl jaunimo, mūsų kolega yra asociacijos jaunimo verslo asociacijos atstovas, gali irgi papasakyti. Trumpai papildyti. Sveiki, trumpai. Papildysiu. Tai pirmiausiai momentas yra dėl valdymo, dėl viską galiu atsakyti vienu momentu. Mes, ir Stanislavas, ir aš, ir Janina atvykę, nesam Riešės gyventojai, aš esu iš Tėviškių. Mes negalim konkrečiai pažadėti jums, ar keliuką nutiesim, ar tą, tą. Esminis momentas yra, kaip veiks Vilniaus rajono savivaldybė. Ar jin bus profesionali, ar jin bus neprofesionali. Šiaip ši diskusija buvo panašiai tokia, kur sumuškim lenkus. Nu, nereikia taip daryti. Mes visi kažkiek mažai galėtumėm prisidėti, padėti tai pačiai dabartiniai rajono savivaldybei. Aišku, mes galvojam, kad kiekvienas galim nešti kažką tai nuo. Svarbiausia, dar kad būtų kiekviena bendruomenė ir stipri, ir turėtų teisę spręsti. Minėjot, kad padarė formaliai. Reikia neformaliai daryti. Keliukus gali spręsti seniūnija ir bendruomenė. Nebūtinai viskas sprendžia. Aš atsiprašau, kiek laiko jūs Vilniaus rajone gyvenate? 7 metus. Ačiū, einant pabaigos link, vicemerijus norėjo, bet labai trumpai, nes jau mes einam jau į pabaigos. Kada mane sustabdysit, kadangi esu pasiruošęs nuvėžimu, pažiūrėkit. Į pas mūsų jūs sakot negalit, mes galim, konkrečiai esam išvardyt. Kaimo gatvė apšvietimė, kur mes esam suplanavęs, Praniškių apšvietimą, jeigu netinkim, galim kalbėti apie kelių remontą bei naujų kelių tiesimas, apie asfaltavimas, apie investicijas ir vandentinkos infrastruktūrą, apie investicijos ir švietimo kultūrą, ar tik pavadinimą, o tu pas mus yra visas sąrašas. Kitoje nešiuokti, apiežėnių atskirai seniūnė, atskirai Riešė seniūnė. Kas liečia to takų, kaip jūs sako, dviračių. Taigi, pirmas dalykas, man atrodo, kad Vilniaus rajono savivaldybė ir taip labai užtenka problemų, čia labai aktualus klausimas, labai aktuali problema dviračių takai. Pas mus yra suplanuotas link per Rukainių, link Medininkų, bet tie takai mes privalom ieškoti tos lėšos ir pinigus. Iš Europos lėšų, iš vietos veiklos grupė yra ten, o biudžetas pas mus nėra toks tiek turtingas, kad mes dabar dar seniūnas nori papildyti, pradėkit jiems žodį. Trumpai papildyti seniūnas. Dėl takelį, nes žinau, kad tam, ką žinau, kam nusilo tas takelis, Dendoriai, Riešė tenai. Vienas tai klausimas papildumas kelio, yra regiono keliai. Ir takas papuola į jų zoną kelio. Aš nemanau, kad problema būtų pinigai projektavimo takų. Vėlgi, biudžeto sandaros įstatymas. Jeigu kelio zona yra Vilniaus regiono kelių, projektuoti savo lėšas dėti į Vilniaus, mes neturim teisės. Paprasčiausias dalykas. Aišku, gal galima būtų kažkaip susitarti. Kitas dalykas. Takeliai yra apšvietimas ir yra diskusinis, yra bendras, kodėl jie nepadarė apšvietimo čia. Todėl, kad čia jau yra savivaldybės. Šaligatvis ir takeliai. Ne, taip, dabar dar viena problema puikiai žinoma jums. Tikrai žinoma. Žemės gražinimas iki pat kelių. Pažiūrėkis, kuras, kodėl tas projektas jau buvo. Šitas detalės labai čia nesileisė, manau, kad diskusijos tiklas jau problema su žemė. Būtent dėl to, kad ta žemė gražinta, nevykdytas buvo tokio projektas po takelių iki Bendorių. Gerai, ačiū seniūnė. Supratom, aš tik labai prašau, kad debatuose nėra sprendžiamos problemos iki detalių, tai aš labai supratimo prašau, kad mes tiek keliam problemas, kad jūs jas girdėtume bendruomenės problemas, žmonių problemas, bet baigiant debatus, aš vėlgi kiekvieno jūsų po minutėlę noriu klausti, kokie konkretus jūsų įsipareigojimai rinkėjams. Jūsų rinkėjai, kuriuos jūs norit dabar suvilioti balsuot už jūs, kuo konkrečiai jūs esat geresni nei visi 7 jūsų ar 6 konkurentai. Taip. Pirmoje eilėje, jau minėjau ir per televizijos debatus ir pasakysiu, čia aš niekada nieko nežadu, jeigu nesu įsitikinusi, kad 100% tai padarysiu. Todėl tam, kad priversti jūs balsuoti už mane kažką žadėti, nu taip, manau, visi jau pavargė nuo tų pažadų, labai daug ką žada, jau girdėjom daug ir per Vilniaus miesto debatus jau juokiausi, kai Puskoskih pasakė, pirmo išrenkat, antro padarom, trečio turim. Nu valio, jeigu būtų taip viskas gerai, nu pirmin, aš pati balsuočiau, jeigu trečio bus jau padaryta. Pažadai. Pati girdėjau kiekvienais metais tos pažadus, todėl jokių pažadų iš manęs nesulauksiu. Pirmoje eilėje atėjusi dirbti į merį, ateičiau kaip naujas žmogus.
Man svarbi ta vieta būtų daugiau kaip darbo vieta ir įsipareigojimas žmonėm. Jūs esate darbdaviai. Jūsų teisė rinktis savo darbuotojų. Ir manau, galėčiau daryti tą darbą nuoširdžiai. Aš labai kruopšti, aš labai siekiu savo tikslą. Jeigu aš savo kažko užsibrėžiu, aš visą laiką jį pasiekiu. Tai... Gerai, ačiū. Ir visai jau pabaigai, tuomet paskutinis papildantis klausimas, kas yra, koks yra jūsų rinkiminis biudžetas ir kas yra pagrindiniai rėmėjai, jeigu tokie yra. Aš galvoju, pas mus, nes pas mus nėra tokio, nes kartu tiesiog... O kokia suma yra kažkokia? Keli tūkstančiai litų. Ačiū. Mes nesam tokie jau dideli ir nesišvaistom pinigais. Tvarkos ir teisingumo kandidatės į Vilniaus rajono merus įsipareigojimai bendruomeniai rinkėjams. Kadangi esu kandidatė nuo partijos Tvarkai ir teisingumas, tai be abejo yra visų pirma įsipareigojimai partijos, ne mano asmeniniai. Partijos įsipareigojimai yra labai gražus, dalis jų kartuoja ir kitų kandidatų planus. Nu, matomai visi panašiai mato tą rajono viziją. Ne? Aš pati, ko aš siekčiau, sakykime, Riešės bendruomenį, nes bendruomenė domina konkrečiai jos reikalai ar ne, tai manyčiau, kad jeigu mes pabaigtumėm asfaltuoti visas mūsų gyvenvietės gatves, įrengtumėm tą pėsčiųjų takelį, pabaigtumėm su dviračių taku, tai mūsų bendruomenė būtų bent jau kurį laiką tai tikrai labai patenkinta. O stiprioji pusė, tarkim, yra tai, kad ir europinė parama ir tame tarpe regionams, ir tame tarpe per vietos veiklos grupės, va, Artūras turbūt irgi žino, jinai bus skirstoma per vidaus reikalų ministeriją. Aplinkos ministerija irgi labai daug įtakoja savivaldybių veiklą. Tai reikia atsiminti, kad būtent tvarkos ir teisingumo ministrai ir yra tose ministerijose. Tai manau, man būtų lengviau. Ir papildant patarimą, jūsų rinkiminis biudžetas ir rinkiminiai rėmėjai. Žinokit, rinkiminis biudžetas, aš netgi galėčiau pasakyti, labai įdomus klausimas, ar ne? Žinau tiksliai biudžetą. Mūsų rinkiminis biudžetas, būtent ir rajono, yra 900 eurų. Čia yra gana tiksliai. Litais jau apie 3000 stabūt. Visi pinigai yra mūsų pačių kandidatų. Tai yra 5 žmonės paukojo po 100 eurų, aš paukau 240 eurų. Su man sakė 300. Nu, 60 eurų. Ačiū. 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 Irgi labai trumpai. Ką mes žadom, tai be abejo, mes išdalinsim visiems, kas norės, turėsim tokį žurnalą, kaip jį pavadinti, ten viskai yra surašyta, ką padarėm, ką planuojam, pagal kiekvieną seniūniją ir taip toliau. Matyt, nėra poreikų jūsų čia vardinti dabar, į kas liečia Riešės atskirai, Avižienių ir taip toliau. Galiu pasakyti tik tiek. Ačiū labai, ypatingai ponui Pirėdžiui, kad aš važiavau tiesiog, suprantat, kartais mes jau esam pasiruošę, kaip į karą važiuojam. Apsigint savo poziciją, kad mes nesam tokie, kaip kartais jums atrodo. Jūs supratot, aš jaučiu, eiliniai žmonės mūsų supranta. Mes nenorim politikuoti, mes norim dirbti, mes mokam dirbti, sugebam dirbti, be abejo darom klaidų, bet kaip ten bebūtų, nesam šventieji, bet gerbėmėjai. Mažiau politikos, kadangi ta politika, ypatingai savivaldybės rinkėjams, nelabai tinka. Čia mes privalom parodyti, ką padarėm ir ką planuojam padaryti. Ir po to, po 4 metų ateit prieš jūsų ir pasakyti, kad tą padarėm, tą nepadarėm. Be abejo, mes kai kuriuose vietose padarėm žymiai daugiau, kai kuriuose vietose vieną kitą nesam padarę, bet labai ačiū, tikrai nuoširdus ačiū visiems, o ypatingai ponu Pirėdžiui. Ačiū labai. Ir pabaigai balsuokit už 14 numerį, nepralaimėsite. Rinkiminis biudžetas partijos rėmėjai. Kaip tokių rėmėjų aš ir neturiu. Net savo to reklaminio, nemanau, kad man reikia to su mano portretu, kad aš esu gražus. Tegul žmonės renka pagal mano darbus, o ne pagal to. Nei vieno centro nesu išnaudojęs reklamai. Čia tik.
rinkos. Tie žurnalai, jie tai taip apmoka partiją. Čia, partija, nesavivaldybė. Partija, tikrai partija, apačioj mūsų pažiūrėjimas. Kiek kainavo, klausim, mes tiesiog neįspėjom. Norėjom savivaldybę, kadangi galėjom, kad turėjom teisę, tiesiog šiek tiek pavėlavom. Už tai, o kiek kainavo? Nežinau, klausim, negaliu pasakyti, būtent, ko jūs jokėčiau. Aš nespaudžiu. Tai kas mokėjote? Aš nemokėjau. Čia nemažai pinigai dideli, bet jie partiniai. Gerai. Mes... Galės sakyti, yra. Yra tik per atstovę. Kiek tai davo? Kiek tai davo? Bet čia nėra reikšmės, man kur. Tai gal ne švarus pinigai tada tos priemonės? Ne švarus, čia jūs mokymų galite manyti. Gerai, kolegos, aš manau, tikrai... Smagu, kad jūs taip atvažiavot ir konstruktyviai, nes bandom aš Amerikoje debatuose buvęs, tai ten kandidatams rankos dreba ir kojos, kai vienas kitą kritikuoja, tai čia mes dar labai labai toli kito karo, kuris čia kažkieno buvo pavadintas. Gerai, Stanislavai, jūsų įsipareigojimai konkretus. Socialdemokratai turi premjerą, susisiekimo ministrą. Tai, kas čia buvo išsakyta, aš užsirašiau. Turit šaunų, matau, bendruomenės pirmininką, kuris šitus pastatus įrašė, taip kad aš jam artimiausiu metu duosiu atsakymą į iškeltus klausimus. Ir manau, kad Riešė turi turėti vieną seniūniją. Dabar padaryta Avižienis ir Riešė. Aš už tai, kad būtų viena seniūnija tvirta, kad nebūtų čia susiskaldimo. Ir artimiausiu metu aš duosiu atsakymus į iškeltus klausimus. Ačiū. Mūsų rinkiminis biudžetas, remėjai. Kiek partija skyrė, tiek ir turi. Jokių lėšų neturiu. Kiek skyrė? Aš turiu atsiklausti, atduodamas atsakymą. Jūsų rinkiminis akordas finale. Kodėl už jūs ar už kitus turėtų balsuoti? Aš einu į rinkimus ir štai, nu, nenoriu čia labai girtis, bet iš tikrųjų tarp visų kandidatų, ko gero, aš būsiu tas stipriausias kandidatas, kuris žino labai gerai mero darbą ir supranta, kuris turi patirties ir taryboje, turi ir Seimo patirties. Ir aš matau ir suprantu, ką tai reiškia ir kaip tai yra sunku ir kaip tuos uždavinius savo iškeltus pasiekti. Tai yra viena. Antras dalykas, aš einu į rinkimus ir vesdama paskui save labai didelį užnugarį, tai yra stiprią komandą. Tai yra komanda, kuri irgi pasisėmė, supranta, kas tai yra įstatymų, supranta, kas tai yra savivalda. Komanda, kuri dirba, jeigu taip viešiečiam, čia yra aktualu viešiečiam, kurie gyvena ir dirba čia ir pas jūs bendruomenėje Tadas, ir gyvena Mingailė, ir gyvena Ivan Filipovičius, tai irgi mano vyras. Jisai dirbęs yra Šalčininkų taryboje ir turi, yra kontrolierius buvęs, kontrolės komiteto pirmininkas. Taip kad mes einam tiek jie, tiek aš einu su pilna atsakomybė, tikėkite, būdama Seimo narė, aš suvokiu, ką aš darau. Tai kitas dalykas, ką pažadu? Vaikų darželį pažadu. Nes žinau apie šitą problemą, žinau, man kiek jinai opi, ir pažadu, kad aš ją iš tikrųjų išspręsiu. Šitą pažadu. Kitą dalyką pažadu tvirtai ir jums, ir kiekvienai seniūnijai atskirai. Kad metų pabaigoj, prieš priimant naują biudžetą, aš būsiu kiekvienoj seniūnijoj... Aš būsiu kiekvienoj seniūnijoj ir bendruomenės ir žmonių atsiklausiu. Kitams metams yra skiriamas finansavimas. Žmonės, ko jums labiausia reikia? Ne viršui spręs, ko jums reikia, o čia jūs turėsite nusispręsti, ko jums reikia. Ir tokiu būdu mes visi judėsime į priekį. Kitas dalykas, aš galiu ir tai kalbėti. Ne, jau išsakyti, pasakyk, iš kiek savo skiria atrinkimams. Gal kiek šitą šalikas kainuoja? Šitą šaliką, nežinau, čia partiją pirkau. Taip, mano biudžetas yra, pas mus yra du skirtingi biudžetai, kadangi aš einu kaip merė ir turiu savo rinkiminę sąskaitą, aš ją finansuoju iš savo pinigų, tai nėra dideli pinigai, kažkur tai bus 1,5 tūkstančio eurų.
kita sąskaita pas mus eina į tarybą, ten mes turime partijos pinigų ir kandidatai po 200-300 eurų dar iš viso sąrašo yra susimetę. Vilniaus rajono skyrius. Vilniaus rajono skyrius. Kandidatai, kurie eina į tarybą, yra iš viso. O čia privaloma kiekvienam ar kandidatai? Ne, savanoriškai, kas galėjo prisidėjo kandidatas iš tarybą. Ir toks yra mūsų pinigai. Ačiū. Laisvės sąjungos gyventojų bendruomenės nariai. Visų pirma, kodėl turėtumėt balsuoti už mane, tai prašau, todėl, kad aš su geriausia alternatyva dabartiniai valdžiai. Pirmiausia, ką padarysiu, nes internete turiu gavau tokį klausimą, koks jūsų bus pirmas darbas. Parašau, kad pirmiausia, ateisiu odinę dabartinės merės patogį fotelį į darbinę kėdę, nes ketinu labai daug dirbti. O pradėsiu nuo depolitizacijos savivaldybės. Nes čia yra seniūnai, čia yra švietimo skyriaus vedėjai. Aš žinau, koks yra dabar spaudimas prieš rinkimus jums, būtent jums, kad tas taip vadinamas administracinis resursas, kad jūs vietoj to, kad mokytojai mokytų vaikus, seniūnai dirbtų savo darbą, privalo lakstyti pas gyventojus, įtikinėt, kartais pagrasinti, kad balsuotų už tam tikrą valdžią. Tai va, pažadu, kad to dalyko nebus. Jūs dirbsite tik savo darbą ir tik žmonėms, žmonių labui. Toliau bendruomenės. Čia, mano manimu, yra pagrindinis dalykas su bendruomenėm reikia tartis, nes aš atsimenu, kai 2006 berods metais mes Mostiškėse kūrėme vieną iš nepriklausomų, yra daug bendruomenių, bet kūrėme vieną iš nepriklausomų bendruomenių, kiek daug buvo vargo, kiek daug buvo kliūčių, bet padarėme ir tą bendruomenę, staigiai po to atsirado tam tikrą, kaip sakoma, kita bendruomenė iš seniūnijos inicijuota, bet čia jau, bet sakau, bendruomenės yra pagrindinis dalykas, reikia tartis, nes biudžetas yra biudžetas, bet mes galim išleisti, kaip ponas vicemeras sako, mes padarėm tą ir padarysim tą, bet mano klausimas, ar buvo atsiklauso žmonių, ar jiems to reikia, ar su jais buvo konsultavęs, prie mano darbas bus pirmiausiai paklausti. Bet mes turim tiek pinigų, ką darome. Dar rinkiminiai pinigai. Rinkiminiai pinigai, aš žiūriu taip visi kukliai, čia mūsų pinigai yra partijos pinigai, skirtingi mūsų Vilniaus rajono skyrių, čia yra, aš nustebau vis, o ne Vilniuje, netgi tokia, bet mes pasirodo su mumis, mums skirta yra 5 tūkstančius litų. Jau, litų buvo. Plius mes iš partijos sąskaitos ir rinkiminės sąskaitą gavom savo narių suimtus 2 procentus, ar tam 1 procentą, kai iš tų sumokėtų. Dar sako, 1,5 tūkstančių mažiau. Tokios maždaug sumos. Gerai, litų. Apie 6 tūkstančių litų. 1,5 tūkstančių reikėtų imti. Jūs kaip žurnalistas ir kandidatas čia. Mūsų tai profesinė prasme neleidžia niekas kandidatuoti, nei etikos kodeksas, kaip jūs tavo sudėjate. Nes ne žurnalistas, politikas. Tai buvęs žurnalistas. Buvęs, bet jūs dabar esantis rašantis. Taip, bet aš kaip sakiau, kad pradžioj sakiau, kad žmonės pirmiausia kreipiasi žurnalistai. Aš kai bandau padėti žmonėms kaip žurnalistas, aš matau tą sieną, kur tiesiog valdininkai nenori spręsti problemas. Gerai, bet mums etikos kodeksas neleidžia dalyvauti. Patikėkit, aš labai objektyvus žurnalistas ir mano politinė ideologija, man netrukdo prilikot nei Zoką, nei kas. Ačiū, ačiū Stanislavai. Gintaras Karosas, įsipareigojimai ir kodėl už jūs. Aš nesu partinis kandidatas. Iš tiesų, tai ta idėja, kaip ir minėjau, mano kaip kandidato į merus atėjo į šono, atėjo netgi ne iš tų partijų atstovų, kurios sudarė koaliciją, bet šiuo atveju aš žiūriu kaip į tokią tam tikrą misiją, kaip piliečio, kaip Vilniaus rajono gyventojo, kaip Lietuvos piliečio misiją, kad tuo pereinamoju laikotarpiu iš esant tokiai ir geopolitiniai situacijai ir pereinant iš Lenkų rinkimų akcijos, na visgi, manau, kad turėčiau
dalyvauti rinkimuose ir ta prasme dėl Lietuvos, dėl saugumo, dėl Vilniaus krašto, kad jo nebūtų pasinaudojama. Ta prasme, manyčiau, kad galėčiau būti tuo garantu. O šiaip tai, iš tiesų, tai tikrai nesiveržiu pats, tai buvo mano kolegų toks, na, kalbinimas dalyvauti ir aš jį priėmiau atsakingai pasiryžęs dirbti, jeigu tai... Iš reikalo labiau, ne iš meilės. Ne, nu matot, lygiai taip pat aš esu ir tarybos narys, aš manau, kad būtent vat, tuose Vilniaus rajone tiek Šalčininkuose, iš tiesų tai yra tie vienetai, kuriais gali būti labai lengvai pasinaudojami dėl tos penktos kolonos, dėl kitų tų dalykų, tai šiuo atveju tai yra mano kaip piliečio, reiškia, na, tokia matau prasme dalyvauti ir... Gintarai, jūsų rinkiminiai pinigai, ko tai? Mūsų tai yra dviejų, reiškia, partijų, koalicija, už pažangą Vilniaus rajone, bendras biudžetas yra 30 tūkstančių litų, tai šiuo atveju po 8 su viršum, iš viso bendras biudžetas bus 8 su viršum tūkstančio eurų. Kągi, dėkui. Trumpą klausimą su tos apie pinigus. Sakykit, jūs samdėte kompaniją, kuri išklijuoja kažkur ant stendų, kiek tai kainavo, jeigu samdėte? Ne, mes nesamdėme. Patys? Savo jėgumis. Nes... Bet spausdinome spaustą. Nes numeris 14 ir jūs tai jau visur. Padengta. Ačiū, sveikime. Tas yra rajonas, tai čia. Ačiū, kad įvartinėjo. Patikinome. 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 Įvartinėjo. Ačiū. Gimtadienį už 5000 dolerių. Gerai, kolegos, aš ačiū Gintarai jums. Tik tai tikrai tų plakatų labai daug, nes aš norėjau skelbimą patalpinti į debatus pakviesti, nebuvo vietos. Per jūsų plakatus nebuvo vietos, kuri talpinti, man kažkaip nepatogu buvo plėšti ir kitai, bet žodžiu. Tuomet Facebook'u paplatinau ir tai aš noriu padėkoti jums visiems už tai, kad buvo, tikrai buvo gyva, buvo šiek tiek emocijų, buvo gyvybės ir nebuvo daug apsnūdimo, man atrodo, buvo jums naudinga išsirenkant geriausia iš septynių kandidatų. Padėkot noriu Riešės bendruomeniai, kad čia savo patalpose mus priėmė ir ačiū, Artūrai, dar norėsi kažką pasakyti bendruomenės. Štie vakar buvo oficialiai atidarytos šitos patalpos, tai jos yra bendruomenės, sakykim, galima sakyti ir visam Vilniaus rajonui. Tai prašom, organizuokim seminarus, susitikimus, koncertus. Aparatūra yra virtuvėlė, o dabar tai ačiū visiems dalyvausim, žinot, kur esam, ir kviečiam kavos, yra sausainukų dar. Pabendraukim dabar, taip jau be įtampos, jau visiems.